Tai ką šito pripasako? Vadimas? O, atsirado čia. Taip. Žinokit, galit rašyti apie mus taip. Mes atlaikysim. Mūsų misija tokia. Dėl to nėra prostatos lygos, prostatito, ar kaip vadinasi ta lyga, nėra pasarabos. Tu, kad nėra jokio geismo šitoj, nėra šitoj čakroj, jie niekada negeidžia, nes nieko nėra. O namie 15 vaikų. Iš kur tas nepasitikėjimas savimi, kodėl vyrai vis dažniau pasineria į depresijas? Kaip ir, pavyzdžiui, su liūtais, ne, man atrodo, ten patelės medžioja, kažkaip ne, jos ten, o liūtai tinginiai. Bet jie alfa. Taip. Jie tinginiai, bet jie alfa. Nu, aš tave varysiu dabar į kampą, nu, davai. Bet taip yra. Labas, kaip tu turbūt jau esi girdėjęs, aš esu įkūręs savo Zizas vyrų klubą, kur susirinka vien tik tai vyrai, vien tik tai vyriškos lyties atstovai. Facebook uždara grupė, bet gali kiekvienas absoliučiai tenais įstoti, kai visa draugai palieku nuorodą aprašyme. Jinai yra nemokamai ir štai šis video, kurį jūs dabar pamatysite, tai jisai bus ekskluzyvinis vien tik tai Zizas vyrų klubui. Bet tam, kad parodyti visiems savo YouTube prenumeratoriams, kad tokia egzistuoja grupė, apie ką mes kalbėsim, kad jums parodyti būtent kas tenais vyks, aš nutariau būtent šį video, šį pirmąjį video padaryti viešą. Taip kad, draugai, būtinai įstokite į Zizas vyrų klubą, nuorodo aprašyme, o dabar jūs pamatysit video su Jevgenijum Černiš. Kodėl mes padarėm būtent tokį video vyrai apie vyrus? Todėl, kad aš pamačiau, kad yra iš tikrųjų labai daug problemų su dabartiniais vyrais. Ir tai nėra labai blogai, sakykim, tai visada jų būdavo. Bet kadangi mes augam dabar ir gyvenam tokiam amžiui, kai yra daug technologijų, kai mes pamirštam apie tikrą, apie gyvą bendravimą, todėl ir problemos vis naujesnis ir naujesnis. Su Jevgeniju mes pakalbėjom būtent apie vyrus, apie vyriškumą, kas atsitinka, kai mes naudojamės vien tik tai technologijomis, kas atsitinka, kai vyras neturi motivacijos, kas atsitinka, kai jisai nenori keltis ryte, jisai neturi stimulo arba neturi netgi prasmės gyventi. Ir ką dabar daryti? Iš tikrųjų, tai video metu jūs gausite labai daug praktiškų uždavinių, kurie padės jums būtent išsigrinti savo tikslą ir suprasti, kas jūs esate ir ką jūs norite padaryti šiame gyvenime. Taip pat bus ir konkursas, taip kad, draugai, tiesiog, kaip visada, pasidarykit karštų gėrimų, nepamirškit pasidalinti prieš peržiūrą šituo video, nes patikėkit manim, jūs mane pažįstat, aš darau tik tai kokybišką turinį. Jeigu dar nesat užsiprenumeravę šito kanalo, po galais būtinai tai padarykit ir praleiskit artimiausią valandą su manim ir su Jevgenijum. Varom. Tuo patį Game of Thrones žiūrim, kur ten pirmi sezonai tiesiog kosmosas, ta prasme, ten visiškai buvo be tabu viskas. Kaip tai veikia pasąmoningai žmonės, ypač vyrus? Ir kai sumininkas diskutuoja, reikia būti atsargiu, nes aš viską kalbėsiu iš progreso. Nu, toks sumininkas lengva. Mergina, neturiu draugą, tai susiras, bet kokią. Nu, pradėk bendrauti. Bet... Tai, bet kur, kur negėda, kur, ai, man čia nepatinka, teiksiu ten, kur nepatinka, tu pajėgų su ją pakalbėti. O jie nenori, jam gana. Vadimai, čia tu sėdi, lauži galvą, aš sėdžiu, operatoriai sėdi, o jam gana. Ir kai mes žiūrime iš to, iš savęs, nu, egoistiškai, iš savęs, tu gali daugiau, dėlą varyk, aš su ko. Jo, aš noriu, atvidui ten, žinai, pasi. Nenoriu. Jis, aišku, verks, jisai kažką, bet jisai grįž. Visio, gerai. Viskas. Panuškia, viskas. Nu, viskas. Uždaras klubas, kurio nariai gaus labai daug ekskluzyvinės medžiagos. Parodyti tai, ką aš išmokau, kad kiekvienas iš jūsų gali bet ką pasiekti. Nu, tu ir eini per gyvenimą, taip ir žiūri, va, čia nėra galimybė, čia nėra, va, čia tą apgavo, čia tą atleido, va, čia krizė ateina, čia krizė ateina. Aš save programuoju visą laiką kažkokiam turtui dideliam. Kodėl sunkus darbas ir ypač samdomas darbas nėra? Apie kriptovaliutas, apie santykius, apie YouTube'ą. Aš noriu sukurti tvirtą bendruomenę, kuri tarpusavyje atsikeis informaciją, žiniomis ir patirtimi. Aš noriu pakeisti pasaulį. Aš žinau, kad mes kartu tai galim padaryti. Bet iš pradžių mums reikia pradėti nuo savęs. Prisijung prie Zizas Academy klubo jau dabar.
gali būti, kad man patiks. Mes su tavim pažįstame jau gerus metus, per tuos metus labai daug kas įvyko. Pasikeitimai pas mane, pas tave, iš vis pasaulyje, mūsų pasąmonėje, visur, absoliučiai. Šiandien susirinkom, žinai, pakviečiau tave, prisikviečiau į svečius pas tave, sakykim taip, pakalbėti apie vyrus. Pastaruoju metu važinėjau po Lietuvą savo seminarais ir nusprendžiau važiuoti vien dėl to, kad yra labai didelis nepasitikėjimas savimi, pas žmonės, ypač pas jaunimą, ypač, aišku, pas vyrišką auditoriją, nu, kadangi aš pats vyras, tai aš pritraukiu daugiau vyrus, jaunuolius, paauglius. Pakalbėkime šiandien apie vyrus. Kas dedasi, kodėl tiek daug įvairių bendruomenių, kodėl tiek daug įvairių stovyklų, būtent vyriškų, keliant tą vyriškumą, kokie iš vis dabar yra, sakykime, tie trendai, tai taip labai plačiai, sakykime, kas vyksta? Nu, čia taip, labas visiems, kurie čia žiūrėt, čia visko pristatyta, bet manau nesvarbu, taip. Aš nežinau net, nuo ko pradėti, iš tikrųjų, tai kadangi mano profesija yra, aš mokinu žmonės, treniruoju jos, ir esminiai mano mokymai yra savijugda, tai yra tas vat, asmenybės mastelio didinimas, ne tik tai versas, ne tik tai santykiai, nors tai ir visiems aktualu, bet iš esmės aš vis tik tai ir man daugiausiai patinka ir geriausiai gaunasi ta asmeninė transformacija, tai yra, kad žmogus auktų kaip asmenybė ir kaip atitikmuo auga, aišku, viskas kita. Darbas, pinigai, gerėja santykiai, nu, čia neatsiejama dalis augimo, tas geras, kaip sakytas, geras šalutinis poveikis. Žinai, asmeninė augimo yra tas viskas, kad tvarkosi viskas. Keičiasi viskas. Jo, viskas. Tai čia kitikai nesupranto, kam aukt? Reik darbo gero, ne, suras kažką. Nu, čia turim vieną gyvūną žiūrovą, tai kad čia paskui nenuverstų. Nu, bet viskas tikra, ne, mes viską taip filmuojame natūraliai. Pradėk. Gal turi klausimų kažkokių, arba iš kur nepasitikėjimas savim? Vat man tas skauda, žinai, kas skauda, apie tai ir kalbam. Iš kur tas nepasitikėjimas savimi, kodėl vyrai vis dažniau pasineria į depresijas, kodėl vis dažniau pribėga prie įvairiausių būdų, sakykim, tą depresiją ramin, dažniausiai tai alkoholis, sunkesnėjai, lengvesnėjai narkotikai. Mm. Nu, vadimai, žinai, čia vėl... Nu, gerai, mes šnekam vis tiek... Žinai, kaip galva, tiek visko žinau, kiek bus ten nuomonė ir atsakymo už kadro, kai neteisingai mūsų supras. Taip. Ir labai sunku tai užbėg dabar man tai pasakyti, kad visi ten tai žmonės, žinai, ir tu žinai, tai puikiai supranti, kiek sudėtinga ir kaip būna užduoti klausimą. Nu, tarkim, viena iš problemų yra tokia, kad berniuką auklėja mama. Dabar kaip mamos pasipiktino, kurios, nu, įsiskyrė, buvo vienišos. Ką man daryti, jo, atidavė daug laiko, visą energiją, nu, o ką man dabar daryti, žinai, ką man vaiką dėti vaikus namus, žinai, nu, mes žinom tos visi, kas mūsų žiūri, mes žinome tos klausimus, bet čia principinis dalykas. Aš duodu instrumentus, ką daryti, surasti trenerį, ten, kaip ugdyti, mama irgi gali, bet jinai turi mokėti tai daryti, tai irgi, va, toks labai svarbus dalykas, kad auklėja mama. Įtaka, galbūt net ir tėtis yra, bet tiesiog, nu, tėtis neturi laiko, galbūt dirba ir neskiria vaikų berniukų. Ir jis išauga koks, nu, moteriškas, sakykime. Neblogas žmogus, bet nevyriškas. Ir kaip atitikmuo, jisai pataikydamas į vyriško kolektyvą arba į tą realų pasaulį, kai aš sako, vyro pasaulis, tai yra tas biznis, verslas, rizikas, sportas, sudaužytos nosis, praskaltoje antakiai, net tai yra toks, jis pataiko ir jam, jis pasimetęs, nes jis, moteris reaguoja ką? Jis sako, aš nedalyvauju, man nepatinka, aš nenoriu ir susidaro, sėdi namie, žaidžia žaidimus, o jeigu išauga, kalbasina, nu, kvasina, ne, ir vat, taip, nes jis nemoka kovoti, jį nemokino kovoti. Jeigu tėvas auklį, sako, jeigu duok į nosį, mama niekada nepasakys. Mama sakys, tu pas mane geras, tu netoks, šitie berniukai blogi. Ką tėtis pasakys? Ką? Eik, davai, prispardyk šikiną. Jaučiat skirtumą? Nu, čia, nu, akivaizdu. Ir čia jokios būdų, kad ten mušėjika, kad agresorius. Ne, čia principiniai dalykai, nes reikės kovoti. Kai moteris kovoja, man labai jokinga, kai būna aršios, kovoja, tai prasireiškia pas juos tas vyriškumas. Vyriškumas perdėtas, ne? Taip, perteklis, taip. Ir jūs einu kovotojus, mane tai, mane netraukia moteris tokios. Nu, mane, ne, tarp, kodėl, nes, nu, aš už ją geriau kovosiu, negu jinai už mane. Aš geriau už ją dirbsiu ir išlaikysiu, negu jinai mane. Nes mano, nu, dabar, aišku, tai mano jo pasirinkimas tokio būti. Anksčiau aš irgi taip pat... Buvo riba ir aš gyvenau irgi taip pat ir laikiau adekvačiai, kad nu, mes galim susimesti, nu, anomos. Aš laikydavau, buvo toks tarpas, kai mane praktiškai beveik įtikino tas šiuolaikiškas pasaulis, kad moteris vyrai lygus, taip. Mes galėsim pakalbėti apie tą gudravimą, galėsim atleisti į istoriją, iš kur atsirado, kad moteris, kodėl tai padarė. Tu žinai, jo, kaip atsirado ta emancipacija, lygos teisės ir ką tai davė visom pasaulio valstybėm ir bankinės sistemom ir mokesčių. Ne. Žinai, o galima Wikipedia pažiūrėti, pasakysiu.
primink, žinai. Nu, tiesiog labai ilga, istorija ilga. Ir, ir aš irgi buvau va, taip pataikęs ir praktiškai pradėjo, man įtikino. Ir įtikino, iš tikrųjų, ir antą pusę. Nu, čia senai buvo prieš 10 metų, 12 metų. Ir antrą pusę irgi, kad nu, aš savarankiška. Aš nekokio nors tau čia namie nesėdėsiu. Ir, nu, žinai, tu galvoji, nu vis tiek tu kažkaip myli ir ryšysi, tu nu gal, nu iš tikrųjų, nu tai negi aš despotas. Bet nukenčia nuo to abu. Ir prasideda konfliktai. Moteris supranta, kad ten nėra laiminga, nes jinai turi art kaip vyras. Taip. Aš nesijaučiu laimingas ir aš irgi tą patį darydavau, kad mažiau mąstyti tos energijos, jos nėra kur dėti. Nu žinai, vis tiek toksai susilygina. Ir aš galvoju, kas negerai. Taigi čia taip kaip ir kalba, kad taip turi būti. Taip. Kad mes lygus. O pavyzdžiui, aš laiko, kad moteris aukštesnė. Kam neši, nu, jeigu pas tave yra direktorius, tu dirbi, nu, tarkim, ne? Taigi, kam neši tas aukštesnis? Taip. Tai jeigu aš nešu moterį viską, tai kas aukštesnis? Aš? Ne. Jinai. Jinai man nieko neneša. Jinai suko, ką? Nu, kalinių reikia, to reikia. Tu, a, ne, nu, kam? Gal nereikia, žinai. Tu jai neši. Tu neši jai, tu namus tai jai, tu nori vaikų nu, iš jos, netarkim, tai čia, vat, nu, toks dalykas, žinai. Bet iš kur tai atsirado, kaip ir paminėjai, lygios teisės? Nu, čia šiek tiek gal sąmokslo teorijų galima perpinti, bet yra faktas, kurį gali surasti, manau, kad ir Wikipedijoje, buvo revoliucija. Ir jinai buvo tokias dvi aktyvistės, nu, alė, tos lesbietės, ar kaip čia pasakyti. Čia kurioje šaly ir kur kilintas amžius? Tai buvo šiaip Ameriko, bet persipinė visa šalis. Kažkaip Klara Cetkin, ten tokia buvo kaip aktyvistės. Nu ir, aiškis, jas išsuko, jeigu dabar sąmokslo teorija, taip, vyriausybės pamatė, kad nu, reikėtų pinigų surinkti mokesčiam. Mūsų vyriausybinkai visada trūksta tą mokesčių. Taip. O moteris tada nemokėjo mokesčių. Pusė žmonijos, nu pusė, sakykime, imkim Ameriką, Europą, nemokėjo mokesčių. Aha. Jis buvo namie, su vaikais, nu, ko vyras didesnis, tu jas daugiau leisdavo, namai, nu, tiesiog gyveno tą normalų gyvenę, bendraudavo, tapydavo, rašydavo, dainuodavo, šokdavo, nu, ką ir turi moteris daryti? Nu, negi jinai turėti dirbti kolūkiai. Nu, nu, nežinau, a, čia aš gal idiotas, bet tada tu turbūt irgi, nes tu man pritari turbūt. Nu, nežinau, spėjau. Ir, ir sako, klausyk, reikia surinkti mokesčių. Įsuko tą revoliuciją, tokiam, kad už lygias teisės jūs moteris, ir sako, šaunolės. Dabar jūs irgi mokėsite mokesčius. Nes jūs dabar dirbsit. Nes ir pradėjo taip, kad moteris anksčiau nedaleisdavo prie darbo. O tokio, ne, jūs galite dirbti, jūs kai vyrai, jūs galite balsuoti, jūs galite viską. Ir va dabar sveikinu. Jūs arėt, mokat mokesčius, brangiosios moteris. Jūs galite balsuoti, jūs galite daryti tai, ką jūs iš tikrųjų nesinori daryti. Jūs daug daugiau, manau, žinau tikrai, kad moterim daugiau patinka leisti. O vyrui išdirbti. Nu, nežinau, yra vyrų, gal patinka leis pinigus. Nu, man patinka leis pinigus. Bet uždirbti irgi patinka. Taip. Nu, tai va, bet iš esmės moteris prigimtis, sakykime, leis, ne, o vyro, nu, uždirbti, nu, taip. Bet čia pasąmonės po to dalykai prasideda, kada vyras, moteris, lygus. Taip. Jeigu aš neuždirbsiu, tai jeigu mano žmona uždirbs, aš galiu sau leis galbūt eilinį kartą atsigulėti, šiek tiek pagert, taip. Kažkaip pažaidžiu žaidimų savaitę, antrą, taip. Trečią, ketvirtą, po to prasideda tos pačios visos depresijos. Perima šiek tiek iniciatyvą moteris, auklė vaikus, už viską atsakinga, už taip. Būtą atsakinga, taip. Už viską. Taip. Ok, ką daryt? Atsitiko tokia situacija. O aš sėdžiu, pavyzdžiui, man 30 metų, žmona dirba, kaip ne kaip išlaikomus, o aš sėdžiu ir nesuprantu gyvenimo prasmės, nežinau, ko noriu užsiimti. Geriau arba negeriau, bet nuliūdęs. Ką man daryti? Nu, matai, labai gerai palietė tą temą, žinai, kad vat, pasąmonė. Aš skaitau, kad nu, čia tas NLP ir visas tas ten neurolingvistika, žinai, yra ir ta psichologija dėl to, ir jinai populiari tema, ar čia yra tikrai mokslas, yra geras. Tik jis jau šiek tiek paseno, biškai viskas turi būti kitaip, evoliucionuoti. Bet gi pasąmonė atvedė vyrą, pas tokią moterį. Nu, taigi nebuvo taip, kad jie susipažino ar buvo, nu, tarkim, alė pasižokė kitokie. Taip. Nu, dažniausiai tai būna suvada, jau suvada, reiškia, ta pasąmonė suformavo. O kas tas pasąmonė, kas yra tas viduj, kodėl aš traukiu tokius, darau to, kodėl aš akivaizdžiai pamatau ten kokį perspektyvų darbę arba perspektyvų uždirbti pinigus. Kodėl? To, kad mano pasąmonė yra suformuota, kad moteris religijai jinai irgi turi uždirbti ir jinaigi nekokia ir net galbūt net iš tikrųjų galvoju, kad tai nekokia ten namų šeimininkė, kažkokia sėdi ir verkia. Gal net tu jautiesi, kad, nu, pas mane matai, o, nu, pilnai ir taip tarp kitko gerai. Tik lygmenis skiriasi.
Moteris gali, o, pavyzdžiui, penktą lygių, bet yra tų darybų dešimtą. Kad jos uždarbis ir jos to sakys, nu, mažulė, nu, uždirba ten 20 tūkstančių eurų. Nu, čia sakinga. Jo, tu ten pažaist, ten nusipirk briliantų, žinai, nu, aš vis tiek 3 milijonus mėnesį uždirbu. O čia mes turim irgi šitą suprasti. Nes, nu, žinai, gali būti taip ir taip, įvairiai. Taip. Todėl, ką daryti? Nu, tai pirmas dalykas, reikia suprasti iš vis, kaip aš noriu gyventi. Čia mes vat šiandien apie vyrus laidą, tai irgi toksai, nes nu, mes skirtingi. Yra psichotipai, yra prigimtys, yra, aišku, suformavimas mūsų tų tokių netikrų, galbūt dėl to mes nelaimingi. Bet reikia pažiūrėti, ar vyras iš vis nori to. Tu eini iš to, kad nu, vat, tu nori pasikeisti. Ką daryti jam? Nu, tai pirmas dalykas, kaip nekeisti, reikia moterį nustoti daryti tai, ką jinai daro. Nemoteriško. Kaip nekeista. Čia yra geriausias metodas, aš tikrai žinau, išbandęs, nu, tūkstančiai žmonių pro mane praėjo, jų likimai, jų šeimos. Ne vyras, jis nepradės. Čia tas pats, kas vyras neturi skalbti, ruošti maisto pastoviai, plauti indus taip, rankomis ir taip, taip toliau. Taip, taip, taip. Viskas pasąmoniškai. Taip, pasąmonė, tada tu save, nu taip yra, ir čia, nu tai subtilu, bet nu pabandom atsakyti. Tai vat, pirmiausia, moteris yra šeimos galva, bet energetiškai. Energetiškai. Taip, taip. Ir jeigu nusako, mano vyras, nu lohas, jinai galvoja taip. Bet galbūt kalba jam, kad jisai, ne, aš tim teikiu, bet jinai galvo, nu ką tas maniškis, kaip jis čia be manęs išgyvens. Jis bus toks, kokią jinai jaučia ir įsivaizduoja. Jeigu nusikys, tai neišvengiamą mes turėsime sėkmį, neišvengiamas bus numeris vienas, bus. Nes energija. Nu mes apie tai jau kalbėjom, kad ir su tavim, ir su kitais dėstytojais lektoriais kalbėjom, kad tas pasitikėjimas savimi, kada moteris netiki savo vyru, tai taip. Jinai gali net to netransliuot, bet... Taip. Energija vis vien išsilaisvina, neigiama, ir taip, tas vyras taip. Bus. Nu, neigiama, o jinai jį suformuoja, nu, sakykime, jinai duoda jam elektros tiek, kiek jis gali judėti. Ir jeigu vyras uždirba 1000, tu, reiškia, duodi jam 1000 energijos, sakykime. Jeigu 10, tai 10. Nu, jeigu imam taip uždarbį, ne? Todėl pirmiausia, moteris turi, sakykime, nusileisti, užimti tą tokią žemesnę poziciją, tada atsilaisvina vietui, tą vyrui vietą tą daryti kitą. Nes sakys, o tai ką tu dabar iš darbo išėjai? Tu ką mes darysim? Ką žinau, tu gi vyras. Ir vyras, jo prigimtys spręs problemas. Taip. Jisai nemoka kitaip. Jeigu nėra problemų, tai ne, rimtai, nu ką mūsų maivytis? Nu nėra problemų. Nu nėra. Jeigu nėra vertybių, kad kažką kurstatį daryti, ne, nėra. Tai tu, nu, tu guliesi ant sofas ir teisingai darysi. Tu saugosi savo energiją, avdruk karas, avdruk maras. Nu tiesiog pas mus tokia prigimtys. Aš save tikrinau kitus. Nu akurat. O tai jeigu mes patys savo iššūkį nepastatom, arba žmona, nu kažkas. O kam? Žiūri, tėlika. Nu, iš tikrųjų, ir teisingai darai. Nu, nėra iššūkio. Todėl žmona atėjina ir sako, reikia to, reikia to, reikia to, nėra pinigų, aš nedirbu, netekau darbo, protingai padaro, ne tai, kad aš išėjau, tu čia lohas, ne. Nu, sorry. Tai ką? Ir jis eina daryti. Ir daug moterų sako, nu, man sunku. Pabandyk, ir jis sako, tu nesivaizduoji, ten ras pinigų rado, vis kažką sugalvoja, res kažką, ir viskas, pusmetis, jis jau ten kažką daro, projektį pradės didžiuotis, pradės galvoti, nu, nieko savo, aš sako, dar, užsirašau kokią ten jogą, užsirašau kokią nors nesąmonius moteris, kur sako, man nesąmonė, bet aš einu, nes aš, nu, skatinu tą moteriškumą. Nes, nu, vyriška moteris, jis sako, nu, nesąmonė, ką aš ten su tom ten sėdėsiu, žinai. Nu, eina, vyrui geriau, jinai vėl moteriškumą, vyrui dar geriau, sako, aš nesuprantu, kas vyksta. Nu, taip gali būti. Nu, turiu, kad visatai yra, reikia suprasti tokį dalyką, šiuo visatoje viskas sinchronizuojasi. Bet sinchronizuojasi ne tai, kaip mes norime, o taip, kaip turi būti. Kai kas yra sinchronizacija? Tai yra, jeigu tu paimi sieklą ir įmeti į žemę. Jeigu sinchronizacija vyksta, tai yra tinkama drėgmė, saulė, taip toliau išdygs kažkas. Nu, tulpė ten, daigelis. Jeigu sinchronizacija netinkama, neišdygs, supūs, taip toliau. Bet vis tiek sinchronizuosis. Nu, jis tiek sinchronizuosis, bet kitaip. Tas pats visur. Nu, taip pat visur. Nu, vat kava geriai, ne? Sinchronizacija vyko skanu, tarkim, ne? Tavo receptoriai, ten lūpos, karštis, jo, sinchronizavosi skanu. Ir va tas pats ir čia. Ir todėl nereikia rūpinės, kad kažkaip turi būti. Tu turi tik tai sinchronizuotis prie tų aplinkų, bet reikia supras kaip. Ir dabar, žinai, moteris po tų visų revoliucijų 100 metų praėjo, sako, nu aš ką tau kokia čia? Ką aš dabar tau? Aš irgi žmogus, nu žinai. Nu, tai niekas nebejoja, sėdė kaip karalienė. Nu, tiesiog daug man viso to, ką man trūksta, ko aš nenoriu daryti. Žinai kaip, man labai patinka santykiuose, žinai, mes surandam vienas kitą tam, kad kitas darytų tai, ko aš nenoriu daryti. Nu, tarkim, moteris nenori ten išlaikyti namų, uždirbti pinigų. Okei, aš uždirbu, bet aš nenoriu ten, tarkim, tvarkyti namų ir plauti indų. Okei, aš darysiu. Bet tai fainai. Aš nenoriu gimdyti vaikų. Nu, gal kaip eksperimentas įdomu būtų, bet man kažkaip, nu, neteina noro tokia. Žinai, o moteris, nu, sako, nu,
Nu reikia, žinai, nu norisi. Bet gamto yra pavyzdžių, tie patys pingvinai, ne, patinai tuos ant tų kiaušinių sėdi. Jo, bet yra. Bet čia labiau... Nu, mes nežinome, kodėl tokia sinchronizacija, žinai, taip. Galbūt ten kažkaip, ten, žinai, nu, neaišku, kaip ir, pavyzdžiui, su liūtais, ne, man atrodo, ten patelės medžioja, kažkaip, ne, jos ten... Nu, liūtai tinginiai. Jo. Bet jie alfa. Taip. Jie tinginiai, bet jie alfa. Nu, žinai, ir vis tiek, ir jie guli, kaupia tą jėgą ir paskui gina visą gentį, nu, tarkim, visą tą... Praida. Praida, žinai, ir tas ten dar 30-40 kvadratinių kilometrų važiuoja, nu, žymiai. Kartais, čia kaip žinai, direktorius įmonė, jis nedirba, bet viskas už atsakomybę. Jis nedirba, visi kiti dirba. Nu, sakykime, direktorius ir 30 moterų po jo. Ir jos visos, nu, medžioja ir atneša pinigus, o jis direktorius. Tai kaip ir toks svoločius. Bet jis yra tas kaip liūtas, alfa, kuris už visą tą, jo, atsakingas už, ir, nu, ir visiems gerai. Jeigu jie nebus, o, chaosas. Bet tik vieno, pas mus... Pasaulyje dabartiniam yra visiškai, sakykim, kraštutinumai. Tai mes kalbam apie lygiasias teisės visame pasaulyje, sakykim, šiuolaikinio vakarietiškam pasaulyje, arba mes kalbam apie artimuosius rytus, kur moteris iki šiol neturi teisės vairuot, nueina iki tokių kraštutinumų, kad neturi teisės netgi parodyti savo veido. Mes kažkaip negalim, ne, per viduriuką gyvent normaliai, mes vis bandom kažkaip atsimušti į arba baltą, arba juodą, bet kad visas pasaulis yra daugelis atspalvių pilkų. Mes vis niekaip neišmokstam to. Na, žinai, aš buvau ne kartą Dubajui, Arabų Emiratuose keliavau ir bendravau su žmonėmis, kurie ten gyvena ilgai. Taip. Turiu daug pažįstamų, kurie ten yra, tarp kitko ten mokestinė sistema labai gera. Jeigu ką, žinai, jeigu išauksi, ten, žinai, tai labai gerai. Ir man pasakė moteris, kuri gyvena ten 20 metų. Europietė. Europietė. Jis sako, aš niekur taip saugiai nesijaučiu, kaip čia, kaip moteris. Niekur. Ir aš tikrai turiu draugių, turiu ten tikrų, žinai, ir labai religiškai tokių, žinai, jau ten. Ir įvairių, sako, ir esmė tame, kad moteris yra šeima galvoje, galva šeimoje namie. Ir sako, jūs neįsivaizduojat, kas ten vyksta. Vyras neturi ten jokios valdžios. Namie. Būtent namie. O įvaizdis ten laukia vyras. Taip, ir taip yra pas jos. Ir sako, nėra, ir tu nieko sako nepadarysi. Ten atėna, nusijama, nes tik namie galima. Taip. Ir viskas. O aš pradėjau gilintis, kaip dar prieš porą metų buvau irgi taip pat Dubajų, galvodau, kodėl taip yra. Ir supratau, kad tai saugojimas nuo švirkavimo, nuo energetinio visų ryšių. Nes mesgi, kaip matom, krūtinės kojas, mes geidžiam, mes atrodo per protų, ne aš ištikėm, aš turiu žmoną, bet yra tokie nejuntami tie dalykai, kai vis tiek geismas ir taip toliau. Ir su tim santykiauja, ir man šis keisti, kai būna kiti ten, žinai, nuogas žmonas savo fotografuoja, ten džiaugiasi, ir, nu, tiesiog tai yra, su jie santykiauja visi energetiškai. Ne fiziškai, bet energetiškai. Ir aš paskui pradėjau žiūrėti, kaip tai veikia, žinai, nu, energijoje prasmė, ir supratau, kad visa tų moters, dar ne vienos, nueina tam vyrui, tam arabui, visa energija. Nes niekas jos nemato, niekas jos nepažįsta, nu ten tik giminės, žinai. Ir niekas jos negydžia, nes nu nieko neaišku, ten be forme. Ir tai, nu tu gali ką nori ten. Ir to nereikia nieko rūpintis. Ir vyras, tarp kitko, žinai, dėl to nėra prostatos lygos, prostatito, ar kaip vadinasi ta lyga, nėra pas arabus. Tu kad nėra jokio geismo šitoj, nėra šitoj čakroj, jie niekada negydžia, nes nieko nėra. O namie 15 vaikų. Spant? Nu, aš analizuoju labai globaliai, nu, mano toks darbas, žinai. Ir aš suprantu, va, tu šaknis. O mes visą laiką, žinai, tu tokia pusiau, nu, čia tikiuosi visiems 18, pusiau stovinčių vaikštų. Mes tu nejaučiam. Bet mūsų sekreto liaukos, tos visos joks aktyvizuojasi. Mes turim Instagramą. Mes visą laiką su pusiau tokiu. O tai ir paskui sukelia tas lygas. Čia, aišku, energetinė plotmė yra. Yra dar visokių fiziologinių, bet iš esmės yra, nu, dabar nu, man, bet koks Dakaras gali sakyti, nu jo, taip kaip gali būti. Psichologija, energetika, tu žiūri, tave veikia, pas tave pradeda veikti. O veikia, ir tu vis, nu, pas tave procesas, jeigu užsikuri, tu turi padaryti visą tą procesą, ne? O to, op, nepadarai. Nu, toks tipalės susilaikėmis, bet tu net nejauti, ir tu visą laiką su pusiau. Ir paskui potencijos problemos, prostatos problemos, prašau. O arabų šalyse nėra. Nu, faktas, kad nėra. Nesirga. Tai vat, prašau. Palietėm temą viso to seksualumo, pakalbėkime apie pornografiją. Dabar
kokius gerus 40 metų ant bangos ir aš manau, kad vos ne kiekvienais metais vis daugėja ir daugėja ir vis atviriau ir atviriau mums su tai yra rodoma filmuose, serialuose. Mes tuo patį Game of Thrones žiūrim, kur ten pirmi sezonai tiesiog kosmosas, ta prasme, ten visiškai buvo be tabu viskas. Kaip tai veikia pasąmoningai žmonės, ypač vyrus? Nu, vat, iš esmės principas toks ir veikia, vat taip veikia pasamoningai, tai tam paprastesnė, tokia mažesnė problema yra tai, kad tu iš tikrųjų net nesupranti, kad tu geidi, tu santykiauji. Ir tu visą laiką tos ryšius toliau. Jeigu tu santykiauji su daugeliu, tai tu terši savo energetiką, terši kitų energetiką. Nu, taip yra. Bet kas turbūt blogiau, kad tau iškrypimai ir išsvirkimai ir žalojantis dalykai tampa norma. Tiesiog normalu. Nu, nieko tokio. Negėda. Ir pas mus yra dabar jau... Tarkim, kuklumas yra blogai. Taip. Nu, nepasitikė savim, čia kažkaip užsidariusi. Jo. Tarkim, tu čia ką dabar, tu tokiu reikia ilgas kojas, tai parodyk, tu ten krūtinė kokio nors. Tai, nu, žinai, užsidėk, kad tai visi žiūrėtų, visi žiūri. Tiesiog pas mus kuklumas jau yra nuodėmė praktiškai. Žinai. Ir jinai toks netinkama vieta, iš vis kuklumas, kur iš tikrųjų turi būti kuklumas, žinai, tos vertybės kitokios, žinai. Šeimos, taip toliau, ten, žinai, seksas tapo žaidimu. Nu, tai, kaip bandelio suvalgė, žinai, bandelio vakar, penktadienį valgiau bandelę, žinai, kitą bandelę ragavau, žinai, pabandyk, čia žaidim, ir taip toliau, nu, tarkim, nu, prie to veda, ir mes žiūrim, jeigu mes žiūrim tendenciją, ilgažiškumas, nutukimai, psichinės lygos, stresas, tai yra, nu, kaip žmogus pats, kuris iš tikrųjų evoliucionuoja, ir tu jis mažiau dirba, jis nedirba sunkiai, jis neturi fizinio darbo, jis turėtų, nu, tai kosmosas, turi būti kaip angeliukai, taip. Švarus, gražus, lengvi, linksmi, nu, iš tikrųjų, nereikia arti, kaip, žinai, kaime, žinai, ir, bet kad, toks vis, kad, nu, tiesiog tu ten kažkaip, nu, save jau taip visai varai, žmonės, nu, tu šeini ir tu nelaimingi visi, kažkai problemos, taip ir yra, gaidulėjai, plius, be abejo, ir iš dalies, tos, kaip aš sakau, Discovery'is tai labai blogai būdavo, ir tas internetas YouTube'as, aš atras sakydavo, kai atsirado Discovery'is, nu, tai kanalai, sakau, didžiulis pliusas, kad tu pamatai pasaulį, bet didžiulis minusas, kad tu pradedi geisti jo. Nu, tai pamatai, žinai, kad ten Bora Bora, ten, žinai, Maldyvai, o, aš noriu, nežinoji, žinai, nu, ai, nu, nėra, važiuosiu į palangą. Tai va čia tas pats, žinai, tu kaip ir atrodo pamatai pasaulį, bet yra minusas tai, kad tu pamatai kiek visko, pradedi geisti, pradedi norėti. Ir pradėjai norėti to, gal to nereikia. Žiūri porno filmus, žiūri, ateini namo, visiškai kitas vaizdas, kiti garsai, kiti pojūčiai. Taip. Tu kitoks. Nesupranti, kad ten suvaidinta, prasideda masturbacija ir ten prasideda visos bėdos. Taip. Ir dabar uždrausi, aš manau, neteisingai visiškai, nes tu negali uždrausti realybės. Nu kaip galima realybę, nu realybę uždrausti, ištrinti, švaiko atimti ten tėliko nerodyti toliau. Tu turi, bet tu turi paaiškinti, kas vyksta pasaulyje ir kokias tavo vertybės ir kur tu nueisi, jeigu tu tą darysi ir tą darysi. Mes apie vyrų šiai yra tema. Man čia norisi daugiau pasakyti apie tai, kad pradžioje davai išsiaiškina vyrai, nu, ko jūs norit, kad depresuoti ir stresuoti. Ko jūs norit? Jūs pradžiūt Instagramo, vau, Ferrari neturėsiu niekada, jachtos. Tu čia iš kur tu čia tą norą išsirdai? Kodėl? Tai kad tavo, nu, čia kas tau, tu pažiūrėjai, žinai, o tavo vertybės kokios? Pradeda galvoti, sako, nu, ne jachtą, ne Ferrari. Šeima, darbas, būti naudingu komandoj. O, tai čia nesusijęs su to, kad tu čia. Nu jo, o tu kaip dabar? Tai ką aš toks būsiu paprastas, sakau, nu tu vėl. Vertybės. Vienam vertybės jam reikia to, žinai. Ok, pradėjom nuo pat pradžių. Susirašom tada, dabar sėdintis, žiūrintis vyras, galvoja, ok, kam jam reikia padaryti? Surašyti savo vertybės, ko jisai tikrai norėtų. Ne tai, kas jam buvo parduota. Taip. Ferrari, kitos merginos daug jų, atostogas kažkur su to merginom. Įvaizdžio ten. Įvaizdžio, jo, laikrodis, ne tai. Taip. Būtent vertybės, reiškia šeima, palaikymas kažkoks, mėgiamas turbūt darbas. O kitam ne, galbūt didžiulis verslas, arba ten dainininkas, tiesiog tas, bet tas didžiulis verslas, jisai vėlgi stumimas dėl, kodėl, kam reikalingas didžiulis, ką darysi už tos pinigus. Ką darysi. Ferą pirksi. Taip. Kodėl, todėl, kad pardavė turbūt kažkas, o galbūt kažkas iš tikrųjų yra automanas. Nu, ne, matai, čia yra esmė, kad matai, didelis verslas tai yra aš, kaip žmogus, esu verslininkas, kuris nori spręsti tūkstantį problemų kasdieną. Va mano vertybės. Tiesiog nėra problemų šiandien, tai aš kažkaip pragyvenau blogai. Labai mažai kas supranta tai. Galvoju, kad yra lengviau. Vadimai, praktiškai niekas. Ir aš ką darau su mokymuose, aš pasirinku ilgalaikę strategiją, dinamiką. Jo? Kodėl? Nes aš žinau, kad taip vesiu. Aišku, visi nori čia. Reklama Facebook'e, Google'e, čia padarysiu pardavimai kažkur per valandą. Pasakyk, ką daryt, žinai. Tai čia ir nėra dinamika, čia yra čia dabar. Bet kur tu eini?
O dinamika yra, o kas bus? Nu, gerai, nu, tu išmoksi ten pardavinėti. Kur tu eini? Žinok, žmonės nesako. O kur tu nori būti po 15 metų? Oi, tai čia... O tai tu ką, mirsi paryt? Nu, žinai, kur tu eini? Niekas nežino. Nu, ir tada pradėjo taip, nu, norėčiau namo, šeimos, taip abstrakčiai, kad, nu, nes tai vertybės tokios suformuotos. Kad jeigu tu geras tikras vyras, tai tu pas tave ten, žinai. Karjera, nu, jeigu tai svarbu, pagal irgi ten, kur išaugai, žinai. Silavinimas vėlgi, kur išaugai, kokia aplinka, ne. Ten namas, ten, žinai, vaikas, o, viskas. Gerai, o toliau, o tai ką toliau. Ir jis, bet jo, tai nėra tenai. Jis sako, ką aš turėsiu. Ką aš turėsiu, ką aš gaut noriu. Bet ką aš darysiu, ir aš sako, tūkstantį problemų kasdieną. Spręsti. Aš noriu, pavyzdžiui, spręsti. Man jėga, tau jėga. Tau jėga, o dabar bum, nukrito, atsijungia. O, aha, taip, ką čia, nėra streso, nėra pergių, dieve mano. Tu sakai, tai, nu, tai čia gyvenimas, tai, čia taip yra. Todėl pirmas, o, iš tikrųjų, duodama, ne, kokius 5 instrumentus. Taip. Tai pirmas, aš taip sakyčiau, galbūt galima suformuoti, bet, nu, sunku bus, bet išgrininti savo vertybės giliai, giliai. Vat gyliai, vat ten 5 metų leisis amžiui, 15, 10, gyliai, vat kas yra žiauriai svarbu. Vat žiauriai, žiauriai, nerealiai, taip, nu, vat šitą, vat viską galima atmesti, vat šitas liktų ir aš išgyvenčiau. Tai vienam gali būti ten, tarkim, nu, aš būtinai turiu progresuoti, nu, tarkim, nu, vat aš turiu daryti karjerą, jam viską gali paukoti. Ok, gerai, jau yra kažkoks startas, vertybė. Kiti sako, man būtina pasirūpinti šeimą. Nu, aš kitaip negaliu, nu, aš, man zinka dirbti. Ok, puikiai vertybė, nerealiai vertybė. Ir supranti, kad daugelį tokių vertybių nelimpa nei Ferraris, nei ką. Čia taip. Bus toks, kaip žinai, šaltinis rezultatas. Toks, du, eini, a, nu, nupirkam tą Ferrari. Nu, taip, va, ką žinau, kodėl ne? Nu, bet ne kaip tiksla. Tai vat, nežinau, vat, pavyzdžiui, man, pavyzdžiui, ne, kaip įdomu nuo savęs nueiti visada, kaip pavyzdys, žinai, man vertybės yra, man numeris vienas vertybė, aš noriu progresuoti. Ir kai su manimkas diskutuoja, reikia būti atsargiu, nes aš viską kalbėsiu iš progreso. Nu, to su manim lengva. Bet šiaip kitiems sunku, nes, nu, aš nematoju, kaip pasidžiaug dabar. Nu, aišku, mano žmona, aišku, su ta sudėtinga, žinai, moteris jie norisi, nu, šiaip. Jeigu čia žmonas bus sėdė, ir kitai būtų bam. Jo, jo. Identiškai. Jo, jo, nu, bet taip ir turi būti. Jinai balansuoja mane, nes aš esu nenormalus, man reikia daug, o jai, vat, kad aš būčiau patenkita. Sotus, laimingas, su šypsina, retai, labai, bet būnu kartais, ne, ir jai vat gerai, viskas, nu, kitaip, nu, jis neturi savo realizaciją, jis dirba, tu žinai, ja, piešia, pas jai mokiniai yra, nu, jis savo tėmui, nu, labai realizuota, labai, ir, nu, vat, man, vat, pavyzdžiui, toks, ne, tau irgi pasirodo, toliau, man antra vertybė, absoliučiai, totaliai pasirūpinti 4 kartom į priekį, savo. Daug. Daug, nu, 4 kartom. Tai yra neduot pinigų vaikučiam. Ne, ne, ne. Sukūr tokią sistemą, kad nebūtinai galėtų vystytis, bet kai tai suprastų, tas vertybės turi palikti tiek knygų žinių, tokią vat, architektūrą gyvenimo, kad jie suprastų, kas vyksta žemėje. Ir jie galėtų pasirinkti, nu, teisingai jiem. Ne man. Nu, aš nenoriu, kad vaikai būtų kažkokie, nežinau, gali su balalaika grot gatvėje, man nesvarbu. Bet jis turi būtinai žinoti, suprasti, kas vyksta, ir tada pasirinkti. Aš daugelį dalykų, kurie geri ir kitiems atrodo kosmosą, ne, aš nepasirinksiu ir man tai beprasmė, žinai. Trečias dalykas, kaip nekeista, aš galvoju, tai man nėra, bet vis tik tai palikti pėdsaką. Bet pėdsaką tai ne medalį, Nobelio premiją gauti, žinai, kaip pavyzdys, bet nu, palikti tai, kas nu, galbūt ten po mano mirties, nu, neš naudą, sakykime. Nu, tai aišku, ten parašyk 10 knygų, taip toliau, nu, irgi. Bet kaip nekeista, aš randu giliai. Aš galvoju, kad aš, nu, man toks biškį puikybė tokia kvepia, žinai. Nu, aš taip sąžiningai, žinai. Aš labai savikritiškas. Manau, tu irgi, dar klausimas, kas labiau, bet nu, ir supratau, kad vis tiek yra sėdė pas mane. Vat aš nu, noriu, kažkaip tada neveltų nugyvenai, žinai. Ir man nekeista, ne 5 vaikus palikti, žinai, ne 5 namus. Ne, nu man zin. Bet vat, kad gal bibliotekose, kad būtų kažkokia tai istorija, kažkokia seka žingsnių, žinai. Nu, arba žmonės nu, sakytų, kad tas ir tas, vat jo dėka, aš nu, girdėjau, žinau, taip. Jo, apie tą... kad vos ne mini bent jau tokias legendos taip pasklystų, kad jo dėka ten jo, daug žmonių ten po galais pradėjo tikėti savim, kažką pradėjo veikti, ten nustojo tikėti vyriausybę ir pensiją ir taip toliau. Nu tavo, matai, čia daugiau tavo tėma, nes tada pas tai ateina, jie pažiūri ir susimasto. Ir jie pažiūri realią istoriją, išgirsta mane galbūt ne, ten išsianalizuoja, pastavę podcast'e, ne, va to dabar. Ir galvoju, palauk, norim taigi įdomio, kodėl ne? Ir vis, tu, žiūrėk, kaip sakai, išgelbėk nors vieną žmogų ir tu pargyvenai neveltų šį gyvenimą. Nors vieną. Kiti tai žaloja žmonės. Jie, kokį išgelbėti? Jie žaloja.
Jo, jo, jos, numerant, į minusą, nu, tai nedraudėjo, paskui vis kiekvienas gyvenimas vis prastesnis, tai paskui nereikia nustepti, kad nu, gyveni še ten kažkur, žinai. Nu, o kaip tavo, pas tavę, kaip? Nu, man pirmas tas pas, kaip ir tu sakai, man įdomu, aš kitaip negaliu, man tiesiog, jeigu kažką daryti ir nebandyti progresuoti, man nebeįdomu, o kam? Jeigu aš sekančiais metais būčiau toks pat ir pačiu vietu, kaip čia, nu, tai reiškia, ką aš visus metus dariau. Antroje vietoje, visai nesiniai žinok, supratau, kad iš tikrųjų sveikata yra, buvo pasirgęs, nu, tokį gripą pagavęs, bet supratau, kad savaitę kažkur, nei temperatūra, tiesiog, o toks pojūčiai labai buvo įdomus ir savijauta. Nu, supratau, kad man nieko nereikia. Aš prastai jaučiuosi, man pofik. Ten rašo, skambina, reikia susitikimą. Man nebeidu. O, geras, čia supratau. Vat nėra sveikatos, nereikia. Aš pasveikau, sekančią dieną, aš jau trrr, surašyta jau, žinai. Jo. O, supratau. Tada supratau, reiškia, okei. Okay. Daugiau ten vaisių, daugiau uogų, daržovių, vandens, mažiau to šlamšto, žinai. Vat dabar tik tai supratau. Bet, nu, žinai, visada per savo klaidą. Bet tu visi supratai, šaunolis, palauk, tau kiek? 30 neseniai sukako. Tu gerai supratai, aš tik tai dar patrupu tokio pradėjau supražinu, rimtai. Nes matai, nu, kažkaip genetika, bet visai irgi gera genetika. Pas mane labai gera, aš, nu, man zin, bet tas tai gera genetika, nu. Tau nėra ne viršsvario, nieko kaip ir, nu, blemba, labai gerai, kad supratai. Aš tik dabar patruputį suprantu, kad pasirodo nuo mano kūno. Taip. Švarumas stiprybės, man nuotaika. Nuotaika, viskas. Viskas. Ir man, aš anksčiau kažkaip tą matytą sielą tokią galingą, jis pramuždavo viską. Taip. A, man zin. Taip. Aš ten guliu, žinai, kai ten baliavodavo, aš guliu baliavoju, galvas skauda, aš guliu eiti, man jokių problemų, žinai. Bet dabar patruputuką supratau, kad, nu, iš tikrųjų, čia rimtas dalykas. Jo, geras. Tai tavo antram sveikata. Man antram antras sveikata. Kūnus, mano ir, žinok, visų artimų. Ja, nu, tai čia, kas man irgi labai neįdomu niekas sučiai, kada vat, kažkas serga. Mm-hmm. Aš tau žiūriu, jau rūpinos, vat, dabar daryčiau video ir, pavyzdžiui, žmona sirgtų, jau visiems galvočiau, galbūt nepilnai atsipalaiduočiau, nepilnai atsiduočiau tam reikalui, žinai, galbūt pokalbis netoks įvyktų, kuris galėtų įvykti. O visų antrą, o visų to trečią, tai man labai svarbus pasaulio pažinimas. Nu, man jisai labai įdomus. Aš esu toks smalsus, aš vaikystėje nebuvau toks smalsus. Hmm. Bet aš pradėjau kurti ir aš pradėjau daryti tos podcastus, kurių dabar yra 70, jau kažkiek. Vien dėl to, kad man smalsu. Aš čia atėjau, nes man smalsu. Man, žinai, 30, bet aš kaip vaikėzas 7 metys. Man smalsu, man labai įdomu pasižiūrėti. Kažkas nuvažiuoja, pavyzdžiui, šiandien darė podcastą su tokiu boksininku, jisai buvo Japonijoje. Kas, kaip, sakau, koks maistas, kaip jo... Reikia nuskristi Japoniją, žinok, aš noriu nuskristi, žinok, galima tada nuskristi, žinok, jėga, taip, fainai. Visiškai kitas man, pasaulis. Tai, man aš apie samurajus domėjusi ten, nu, realiai, man labai patinka. Šiaip galima, dabar šiais laikais visur gali nuskristi. Realiai, taip. Sakau, žmonai, davai, kažkaip mes suplanuojam 3 kartus per metus, kas 4 mėnesius, kurus labai toli. Nu, žinai, vat, Japonija, ten... Australija. Jo, Australija, nu, Zelandija, taip, čiū, žinai. Lema, nu, žinai, gali pafilmuoti, nu, proveržis, taip. Tai tu experience'ą tokį sielą rinkinį. Taip. Tau vat norisi patirti, ne, kaip? Nu ir paskutinis, tai vat irgi, išsigrinau gal prieš gerus metus tik tai. Vat man labai pastaruoju metu rūpė planetą. Nu, labai keistas. Kaip žemė to, ne? Taip. Aš, bet pati planeta ar žmonės joje? Ne, planeta. Aš žmonėm, žinok, aš jau nebetikiu tikrai žmonėje. Ir pas mane, nu, aš, kai aš matau, kas vyksta, kai aš matau jūras tas su tiek plastiku, kai plaukia, žinai, ryklys arba plaukia kokie žuvis ir... Jo, vežlėjai visokiausiai. Aš negaliu to suprasti. Aš negaliu suprasti tų cirkų visokiausiai. Aš negaliu suprasti, kaip... Vat visai nesnei prieš savaitę, ne, paskutinis raganosis numirė, tas pilkasis. Nu, aš to negaliu suprasti, kaip galima užmušti gyvūną dėl to rago. Nu, tiesiog negaliu suprasti. Ir pas mane dabar ateina iki tokių smulkmenų, kur mano pasąmonė sako. Pavyzdžiui, aš nueinu į tualetą, žinai, du mygtukai. Daug nuleis vandens ir mažai. Tai aš stengiuosi netgi taip per pulsą tiesiog. Nespaudė, tai tik psik. Taip. Nes aš žinau, kad realiai yra Indijoje nėra vandens, Afrikoje nėra vandens, o aš čia kaip karalius, plaunu rankas ten dėlė kiek, arba žinai, tas mūkina, jis atsigiria vandens kažkiek įstipilį, bet vis niekada neišgiria specialiai iki galo, vis vien tą padarai. Yeah. Ok, ir ot pasąmoningai veikia, žinai, nes pas mane kėslai yra tokie, kad nu bent jau kažkiek, žinai, tu. Stengiuosi nemėti šiukšlių, jeigu pamatau, ten kažkas mėto nuoroką. Tau Neapolė turbūt patiko. Jo, žinok, kad pasipilė nemažai, tai po ką tu čia, Neapolis, jūs miestas, sakau, Hipra, pasižiūrėkit video, aš jums parodžiau. Nu va, va tokio... Taip, aš žinau, aš buvau šokė, aš ten mokymus vedžiau, mane pakvietė, žinai, ir aš ten buvau savaitę visą, nu, ten 5 dienas, o jūs irgi ten buvot, ne? Ne, 3. 3, ačiū Dievui, žinai. Užteko. Nes aš jau norėjau namo, žinai, ir aš galvoju, dieve, viskas išdaužyta, mašinos išdaužytos. Man atėjo vieną mokinį, ten pabendravom, grįžta, sako, rankinuką pavargė, išdaužė stiklą, žinai, palikau, sako, nu va tai vagė, plėšė, žinai, ir žmonį. Ten žmonės tokie. Sako, ten ruka, jie net nesusipastų, bam,
Grįžtam prie vyrų. Jo. Kodėl atsitinka vidutinio amžiaus krizė? 45 metų. Nerealizacija. Ką daryt? Kaip susivokt? Kaip pagauti strategija, save? Dinamika. Ką darysiu 50? Ką darysiu 70? Aiškiai dirbti su tom. Visi galvoja, tu sugalvosiu. Draugai, visi kas mato, aš metų metus galvoju, aš kasdieną galvoju, ar aš ten einu. Kasdieną. O kiti galvoja, nu tai gerai, pamedituosiu čia. Ir viskas. Ir daugiau, nu žinai, čia yra strategija. Kur tu nori nueit? Nu gal net strategija, dinamika arba va, ateitys, vizija, tikslas. Nes strategija tai toks daugiau kaip arčio plano. Žinai, o jeigu dabar žiūri jau tas 40 metais, kuris dabar depresijų ir vargas negalės, galvoju, nu tiek to. Vietoj žaidimų įsijungsiu šitą video, ką šitie du, žinai, papasakos. Ir vat susidomėjai. Nepadės tą, ką mes papasakos. Reikia priimti tikslas, strategiją priimti, dinamiką. Kur tu nori būti? Nu gerai, pradėk, nu nori būti depresuotas, jau gerai. Taip. Reiškia, nežiūrėti ten še, nevalgyti še, negerti še, nebendrauti su nu, žmonės būna irgi še, nu nieko nepadarysi, kaip aš sakau, žinai, gavna mūkį. Taip. Žinai, šudmusės. Šudmusės, žinai, ta tiema, žinai, kad kuriem patinka, vat jiem patinka kakį, ir jie vat tik tai taip. Ir jeigu tu, žinai, kaip vat, geras atsiliepimas, nulis komentarų, blogas, palaukit, jūs ko čia ieškot? Ir pas tave yra blogų kiek? 1%? Nu, pavyzdžiui, ja, tarkim jo, bet visi iki diskutuoja. Bet jeigu geru... Neįdomu. Nu, tipo, laikas, okei, okay, tipo, no, tipo, jam norma, bet tai ne norma. Jam tipo norma, fainai. Tai, vat, reiškia, nenori depresuot toliau, gerai, toliau eini, nu jau, ta, supranti, kad tai, žinai, strategija atsiranda, ką veikti man reikia. O toliau sakysiu, aš nieko nenoriu, žinai, o aš nerandu jėgų, žinai, keis krypti, fokusą, mes irgi daug ko su tavim nenorim. Taip, nu sakytų dabar, eikit, ten, nešiot plytas. Ir sakytum dabar, Vadimas, atėjus, sakytų, klausyk, Evgenijau, neturiu motivacijos nešiot plytas, ką man daryti? Eitų dar, nu pas mane tai jis ateitų gerai, ateitų pas kokį kitą, motivatorių, kažką dar, nors tu irgi, nu sakai, kad aš motivatorius, tu taip sakai, varyk, daryk, žinai, bet, sakai, nu, tai tu galbūt anksčiau kelkis, sportok, pamalonink save, bet tai absurdas, jo, surast tai, kas tau patinka, vietų plytų nešiojama, gal nuo išiktementą, nu kaip pavyzdys, ką žinau, ten krano dirbk, žinai, ir tu, o, Tai va čia tas pačiam žmogui. Nuo depresijos yra tūkstančių variantų, kaip išsivaduoti, sakykime, ne. Nežinau, kaip rasti tikslą. Yra tūkstantį instrumentų, mentorių, trenerių, knygų, kaip rasti. Reiškia, reikia ką, krypti keis tol, kol tu nesurasi. Aha, ten, kaip žinai, moteris, nepatinka. Bet tai ką, man jau tenkia M5, žinai. Palauk, nu yra trys ten, nu gerai, miliardas moterų. Iš jų tau milijonas tikrai tinka. Nu, alio, nu, tai nueik, nu, darbas, ne. Pažiūrėk visą pasilą. Nu, sąrašą, jo. Jo, Instagramo, nueik, ten visos tobulas, žinai. Nu, iš esmės, darbas, gyvenama vieta, aplinka, sporto šaka, ne, nu, tarkim, nu, vat, pažiūrėk, kiti stebinasi, a man kačelka normaliai, nes man reikia galvoti, aš atėjau ten, žinai. Kiti negaliu, nu, tai jūs eikit, kur norit. O man normaliai, nes aš bet kada atvažiuoju, man reikia ten trenerių, aš viską žinau, aš prasimankštinu. Ir man gerai. Nu, žinai, vat, man aš ten galiu, bet jeigu man reikėtų bėgioti, aš neįčiau, aš kiek kartų savo pažodai Vingio parką, arba ten būnu Prancūzijai, nu, tai ten pakrantė, žinai, eik, tu vis tiek ne kasdien bėgioji, žinok, nu, vis tiek nutinkstu. Pranti? A, vat, kačelkė, aš einu. Aš galiu, man nekai problemų. Žinot, kaip įdomiai, ne? Ir todėl savo nustokit meluoti savo, kad, vat, jūs matot, vat, sieną. Siena, nes yra visko, milijonas moterų, milijardai pinigų, milijonai veiklų, verslų, idėjų, mestų, 200 šalių, ne, yra kiek gyvenų vietų. Nu, tai įsirinkit. Pantį. Dabar klausimas, ar einam dar giliau, kodėl jie neįsirenka? Įdomus atsakymas. A, jie nenori. Kaip tu sakė, kad nusivyli žmonėmis, žinai, kodėl nusivyli, kaip ir aš. A, jie nenori, jiem gana. Vadimai, čia tu sėdi, lauži galvą, aš sėdžiu, operatorius sėdi. O jam gana. Ir kai mes žiūrime iš to, iš savęs, nu egoistiškai, iš savęs, tu gali daugiau, davo varyk. O jis sako, jo, aš noriu, bet viduj ten, žinai, pasi. Nenoriu. Jis aišku verks, jisai kažką, bet jisai grįž. Viso, gerai. Viskas. Parnuškė, viskas. Nu, viskas. Ir dabar ką darysiu, nieko. Nes yra milijonas žmonių, kurie nori, kad tu padėtum jiems. Jie nori duok, aš noriu dirbti, daužo tau galvą, rašo, supranti? O mes kaip tokie norim temti to, žinai, ir mes norim padėti tiem, kurie ir tu kreipi dėmesį dažnai. Nu, nežinau, gal jau išaugai, bet jaučiu dar ne. Nes ta melė, ta pas tave, jinai, tu supranti, negalima mylėti niekšo.
Nes tu skatini niekšą būti didesniu niekšu. Tu jį priimi. Nu, okei, okay, nu, yra va toks. Nu, niekšas, nu, ką darysi. A yra tas, kuris stengiasi, nesigauna. Jis nori, jis dirba, ar, nu, nu, apgauna, nes kvailas. Ten nepavyksta, nes neteisingai daro, nesusižaloja. Bet, nu, jam gali skirdėmėsi. Ir todėl tai, kai komentuoja, niekada mano namuose, kuriam YouTube'as, pavyzdžiui, Facebook'as, niekada, niekada nesitikėkite, nors vieną paliksiu komentarą, kur kažkas keiksis, kažkas sakys. Jūs atėjant pas mane namus, kaip dabar jūs, vat atėjot, ne? Aš dadu, vat, nemokamą kavą, nemokamą kažką vakarienę, ir tu taip, a, fu, a, čia, čia šūdas. Taip, identiškai, vat identiškai, labai gerai palyginai. Supranti, čia visiškai identiškai. Mes irgi duoda maistą, žiūrėk, tu peno apmąstymui, tu dirbi su to, pas tave stovi čia trys kameros, supranti, šviesos, vis, jūs ateina dar, ne, čia, eik šikti. Nu, iš tikrųjų, nu, kod, tai pirmas dalykas, nu, tai praeik, nu, šonu, nu, nepatinka. Tai man žinai, būna geras toks palyginimas, o tai ateina į maksimą, o tokie žmonės, šūdmusės, žinai kaip, jie ateina į maksimą ir taip. Ir vietoj to, kad, a, surealiai mėgstu, tai jis sako, nemėgstu, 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 nesąmonė, fu, išlikštu. Ir tu apžiūrėtum į galvotum, kad durnas. Tai va taip pat, va visi, kas mato ir taip elgiasi, jūs taip atrodot man. Nežinau, kaip vadinti, matom, jūs taip atrodot ant tiek juokingai, kai jūs atėjant, fu, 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 nu tai maksimą, 10 tūkstančių produktų. Ir tu mėgsti, pavyzdžiui, ten 100. Taip. Ir sakai, o šimtas, dar, dar, jo. O tu, fu, fu, nesąmonė, šlikštų, bjaurų. Idiotas kažkoks. Nu, rimtai, jokingai atrodo. Nu, jokingai. Nu, ir va taip gyvenime atrodo, žinai. Tu kažką rašai. Nu, okei, nu, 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 nes nusišnyki, tarkim, jis atrodo jam. Nu, gal ir nusišnyki. Aš, kas tu pretenduoji kažkokį, žinai, absoliučią ten tiesą. Ne, nu, nuomonė, patirtis. Kažkokie rezultatai žmonių, ne, remiamės kažkokie, nu, statistiką, sakykime, ne, ten sistematizuojam kažkokius mokymus, ten, žinai, ketis keliaujam, tyriam, dalinamės skausmais, džiaugsmais, nu, atvirai visiškai, kaip tu laidoj buvom, ne. Mes atvirai pasakome apie save, o tie du sėdi ir jie, aišku, nieko nebus parašę apie save blogo. Mes tai sakom, tai balevojam, gėrėm, žalojamės, ten, buvom depresijų, nu, nu, atvirai. O jie turbūt, žinai, profesorius, žinai, diplomai, žinai, tas... Netikras marketingas, tik pusę gerą rodo, žinai. Taip. Tai va, tai supranti. Nu. Bet šitą, žinok, palyginimas labai geras. Kai ateini į parduotuvę, tai susikrauni tai, ko nori. O nesusikrauni tai, ko nenori ir kas liko tik tada. Ir jie supranta, kad jie tai ir valgo. Taip. Jų pasąmonė pradeda veikti ir jie mato visą laiką šią. Ir jie realiai randa tą informaciją, kurį žaloja. Realiai. Ir jie savo kenkia. Ir galvoja, kas man yra? Aš kur nepataiko, ten visą laiką nesąmonė. To, kad tu jau taip pasamoningai suformavai save, kad tu net nebematai medaus. Tu tik šai matai. Medaus nėra. Tu tik šai. Ir tu jau taip pasamoningai. Nu, žinai, kaip būna, moteris būna. Vis, jau ten penktas vyras, vis muša. Tai klausyk, yra ten 2 milijonai vyrų. Tai ko tu įsirinkai ten tos 100, kurie muša? Arba ten į darbą ateinu ir negi kolegos. Nu, tai aš nekalbu apie tai, kad pats žmogus, aišku, toks. Bet, nu, kodėl? Nes, nu, va taip. Išvardyk kelis dalykus, nu, davai, 5 dalykus. Ko neturi daryti tikras vyras? O, geras. Davai kartu, gerai? Taip, kad ne aš vienas. Nukelti rankos prieš moterį. Čia be kalbų. O, nu matai, čia nu, labai gerai pasakėjai. Žiūrėkit, o čia labai gerai. Aš galvoju, kodėl man ateina iš kart ko nedaryti. A to, kad mano vertybių pasaulyje net neegzistuoja pasirinkimą. Muš moterį, nemušt. Mane nėra to. Ir kuo arčiau dievo, to mažiau pasirinkimų. Bet, Evgenijau, egzistuoja moterių toks, sakykim, nežinau, kaip bendruomenė arba vietovės, miestai, kaimai pas mus, kur sakoma, svarbiausia, kad nemuštų. Jo, arba muša net yra, kur muša net myli, žinai, tai taip, yra absurdas. Taip, yra. Dabar, žinai, jie taikosi ir sako, kad tai yra... Bet dabar žiūrėk, davai gal nekalbam ir apie tą. Gerai. Davai nešnekam tos, kurie, nu, žiūrim į tą pusę, kur, suku, ne, nu, man trūksta biškį, nu, aš tikrai, vat, suprantu jūs. Taip. Ja, žinai, kaip yra. Vat, pavyzdžiui, kai darai didelį biznį, vat, tai didelį verslą arba didelį sistemą, kurį jie, pas tave didelį sistemą, tu rinki tos, čia biški šona, bet labai svarbu. Aš šiandien klausiau tai pas mano mokytoją, žinai, ir jisai sako, aš niekada nerinksiu profesionalą vasarties, ten kažkokį tai patirtį aš rinksiu, kur vertybės atitinka su maniškim. Su maniškim vertybės. Ir tai viską mes pasieksim. Sako, kai išmoksi. Vertybės. Vienodai žiūrim į problemas, į džiaugsmus, vertybės tokios pačios. Tai vat mes dabar geriau šnekam su tais, kur vertybės tos pačios. O vietoj to, kad įtikinėti tos, kurių vertybės kitokios, nu, aš taip egoistiškai, žinai, už tave čia taip pasprendžiu, bet aš taip kalbėsiu pas juos, tu galėsi nu, kitaip kalbėti, žinai, jeigu nu kaip nori. Tai vat mano vertybių skaliai ar ten, nežinau, kaip plotmiai, korčio dievo, to mažiau pasirinkimų, žinot, ką reiškia. Man yra pasirinkimo žudyti, nežudyti. Man nėra vokti, nevokti, nėra mušti, nemušti, nėra apgauti, neapgauti,
nėra mylėti, nemylėti, nu tarkim, nu nėra pasirinkimo. Todėl man sunku patarti vyrui, ai, vat jeigu aš mūšiau, tai aš mūšu dėl to, kad, nu žinai, nu sudėtinga, aš niekada nebuvau pakėlęs, nu vat prieš moterį rankų, nu ką aš žinau, čia toks. Kad nei kalta, kad nei palindo, kad nei tenas. Nesuprantu, žinai, ir aš iš tikrųjų toks nei tualetuose paišydavau, nei ten mūždavau ten nu, mažesnius, silpnesnius, mokyklą ar kur. Nu, žinai, sakytum, kad kažkas buvo silpnas, nu nebuvau, žinai, silpnas kažkaip, nu mane niekas nepuldavo. Nu, aš, žinai, Kaune dar išaugo, tai, žinai, tai aš kažkaip, nu, man niekada netėdavo tokių dalykų, aš nelabai suprasdavau. Jeigu eidavau pro šoną, nu, taip gindavau, žinai, taip, taip, nu, baikiai ten, žinai, ten, muštis niekada neįdavo, žinai, matyti energiją galbūt daugiau, taip, nu, nereikėdavo mušti, žinai. Penki dalykai, kurių nedaro tikri vyrai. Sėdi ant moters sprando. Ilgesnį laiko tarpą. Nu, okei, pas visus būna duobės. Jo, jo. Kol ieškai darbo, okei, nu, kiek ten? Kažkiek bet kas yra, taip, susitarim, ką tai reiškia, kai jinai to paskolina 500 pragyventi, ar kaip? Ne, kad jūs esat šeima ir tu iš tikrųjų netikai darbo, nes nu, visokiausių būna aplinkybių. Tai normalu. Čia, normalu. Aš manau, kad čia, nu, imam gal kokius tokius, nu, vat, idealiai, žinai, čia, nu, mano normalu. Kaip ir, dieve mano, tai ką aš negaliu nuplauti indų ar padaryti vakarienės, nu, 100 metų, nu, galiu, bet tai neturi būti tapti norma. Pastoriu, jo, sistemiškai, tada keičiasi energetika, tada, nu, viskas aišku, ne? Nu, manau, pirmas dalykas, niekada neleisi savo galvoti, kad yra kažkas kitas atsakingas, negu tu už tavo šeimą, už tavo vaikus. Niekada. Niekada, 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 kad ten žmona, aš sukursiu, padarysiu. Čia aš išplečiu labai, bet čia rimtai, tėvai padės, paliks palikimą. Niekada. Tai tavo žaloja energetika, tai tavo blokuoja ateitį, tiesiog viskas, aš tempiu viską vienas. Ir tada tu strategiją keičiasi gyvenime. Tu jau nežiūri vieną dieną, tu nežiūri atlyginimus, palauk. Taip. Tu, ir niekada, vaikai išauks, padės, nu nepadės. Išvažiuos į Australiją, įskris, sakys, ai, įsimylėjo ten, nežinau, pasikeičio lytį, ten ką nors, nu ir ką tu padarysi? Nu ir ką, nu ir nieko, nu mylėsi ir džiaugsis, kada paskambės, nors kartai metus. O ką daryti? Nu, aišku, auklėjimas, bet, nu, bet, tai vat pirmas toks man. Antras, nu, man labai toks svarbus kriterijus, žinai, nu, čia galbūt taip, niekada neatsisakyti to vyriškumo, bet aš pritimpinėjau, galbūt, mano tai man sunku, ko nedaryti, mes lengviau, ką daryti, kad būt, žinai, man toks daugiau, lengviau, taip, iš tikrųjų, aš dabar galvoju, ir aš net, a, vat, ką daryti jo, tai yra, nu, ta vyriškumo, kai tu pradėjai, kad visada dirbsiu savo vyriškumu, tai yra, vat, vyriškumo, tai bet, aišku, ne kačelkė, ne ten boksas, nors tai irgi tinka. Bet tiesiog, vat, kas yra tas didesnis vyras, kas yra vat, tas, kad niekada neatsikyto vyriškumo, niekada neatsipalaiduoti, ne išeiti ten, žinai, į pensiją, ne ten užsimti kažkokių ten, žinai, menų, nu, aš tai taip jie labai, žinai, nes kiti sakys, menininkai, tai ką aš dabar ne vyras, žinai, nu, viskas okei, man yra menininkai vyrai, kurie ir vyrai, ir vyriški, ir ten paveikslą irgi svajoju nusipirkti, bet kainuoja kosmos, žinai, tie, nu, šilaikiški. Ir, žinai, vat, nu, neatsisakyti ugdyti jį, nes aš pastebiu, kad būna kaip 56 metų, jie tokie subabėja. Jie, nu žinai, vaikai paaugo, kaip ir kažkur, ir jie tokie, žinai, jau taip kažkut, vat neatsisakykit, nes labai liūdna žiūrėti, na, siela ta tokia, žinai, vyriška, žinai, jinai tokia susilpsta kažkaip, ir vat, nu, vat šitą irgi padaro. Ir kiti daro labai net 40 metų, aš pažįstu žmonių, kurie net vat 30, jie jau tokie subabiškėjo, sakykime, jau tokie atingus, jau čilas. Čia, aišku, būna dažnai dėl moters, kurie nenori, kad jis kažkur tai, nenori jausti tos rizikos, tos psichologinė problema tokia, nenori jausti konkurencijos, žinai, ir jinai jį ten pas savim, pavalgyk, jis pradeda augti, jis pradeda, kokie plaukai ilgie, čia būk, čia aš tave myliu, ant sufkutės, ten ta, yra moterių, kurios va, taip sugeba užvaldyti. Ir va, toliau sakau, čia yra didžiulis pavojus vyrui, nes pirmas dalykas, labai didelė rizika, kad atsiras vyriškesnis, nu, ir tu toks būk į tą pasaulį, vienišas ateini, plus 50 kg, nieko nemokė be moters daryti, nes ten daugiausia rūpinosi, o tu ten tik tai gal dirba ir nieko negalvoji, ir tu galvoji, dieve mano, ką daryti. O čia depresija gali ateiti. Žinai, nu, ką daryti. Todėl va šitas labai pavojingas dalykas. Ir aš irgi iš tikrųjų su to dirbu ir irgi diskutuojam su žmona, dažnai būna, kad jinai, žinai, iš tos, nu, vis tiek moteriškos pusės, mes tokie, mes automatiškai norime, kad aš noriu, aš kai vyras perduoja vyriškumą ir noriu, kad jinai būtų, žinai, konkretesnė, čia, žinai. O jinai tokia, nu, būk, švelnesis, ta, nu, ko tai pradėdė, žinai, o, nu, žinai, čia yra normalu, tai vat, vis tik tai neatsisakyti. Ir aš jaučiam tas stengiamas, jaučias ribas, jinai sako, tu biškia mano moteriškumą. Aš sakau, tu čia mane jau nevyriškai, žinai, spaudė. Ir mes taip diskutuojam tokiom, kad, nu, pagal savę, nes, nu, negali nustatyti manęs. Aš sakau, nu, aš jaučiuosi, padiskutuojam, a, nu, gal, ne, neteisus. Buvo čia tokia situacija,
paprašiau ten paimti tokį vieną daiktą, žinai, buvo daiktų pasirinkimas. Ir jinai taip, nu, paėmė. Ir aš pasipiktinu, kodėl tu čia nepaklausė kažkur, žinai. O paskui 4 dienų supratau, kad neteisingai padarė. Visiškai, žinai. Ir aš atėjau, sakau, prisimenu, sakau, tu buvai teisi, tu teisingai pasirinkai. Nu, tas irgi labai svarbu santykiuose, žinai. Tada dar vienas, ką turi daryti vyras, gali arba turi priimti atsakomybę ir kai reikia atsiprašyti. Nebijot atsiprašyti, ne, kai buvo neteisus. Taip, taip. Pripažinti savo... Bet čia vyrui nereikia to mokintis. Tai yra, sakau, žinok, bazė, žinok. Blemba, žinok, sako, kai kada, aš vyras, aš neprisipažinsiu, kad aš buvau neteisus. Aš neatsiprašysiu. Tikri vyrai neatsiprašysiu. Tai va, žiūrėk, va čia būtų mano trečias žingsnis. Labai įdomu, žinok. Identifikuoti savyje moteriškumą. Žinok, čia labai kosmosas. Ir va tas yra, kitiems nepatinka. Kada jie identifikuoja, tai yra neaktyvizuoja savo moteriškumą ir jie tada rengiasi neskoningai, nejaučia grožio. Suprantate? Nes mes turime ir... Jeigu mes rengiamės gražiai, tai reiškia moteriškumas mumis taip, tai daro. Taip, labai gerai. Stilių jauti, polikį jauti, grožį, gali paveikslų žiūrėti, viską. Žinai, jeigu tikras vyras, jis nedaleidžia savyje tos, o va čia yra empatija, priėmimas, atsiprašymas, užuojauta. Turim turėti. Ir aš tarp kitko irgi buvau toks, žinai, vyrai neverkia, vyrai tik į snukį, čia nieko nesigaili, ne, neatsiprašo, nu visiškas idiotas. Ir aš paskui labai daug dirbau su to moterišku, kur mane taip laužė. Nu, žinai, kaip sunku perlošti. Tipo, aš iki šiol nemoku verkti. Nu, man nesiverkia, ką aš žinau. Nu, rimtai. Ir aš gailiuosi, nu, nes aš, nu, kaip ir norėčiau. Nu, tikrai, nu, vat, čia jauti. Labai stipriai, žinai. Myliu žmonės, žinai, tavo jaučiu, bet, nu, vat, tipo, vat, nu, nežinau, reiškia, dar kažkokia yra. Bet tai yra man taip padėjo. Mane taip sušvelnino, mane taip leido dar giliau suprasti žmonės. Aš žinau, aš kaip, taip, daryk. Tai man čia, ką nesiskūsk. Nu, žinai, vyras, ne? Eik, neknys proto. Negali. Ir turim. Aišku, kiti būna ką, perlažė ją ir moteriškėja. Ir moteris taip pat, va čia... Balansas turi būti. Taip, bet turi būti. Aš skaito toks, 80-20. Pareto dėstis. Pareto dėstis. Jo, ir tada vis balansuojat su žmona. Opa, jinai 80 moteriška, 20 vyriška. Tu 8 kompensuoji, nes nu, neturi būti gydžio platė, žinai. Oi, nežinau, nu žinai, nu kaip būna. Nors čia buvo bairis irgi, bravo, šakant. Nu nepasakosiu, aš jau jums papasakosiu, joksitės. Sako, mašinu perdegė lempas. Ir man toks įtarimas. Ar pamiršau jungti. Nes nu automatiškai įsidegė lempas, žinai. Ir važinėjai visą laiką. A buvo pas meistrus, įtė matyti išjungė. Žinai, su tokiu technologijos taip prantį. Ne, nu, važinu, neveikia, sulūžo. Aš taip galvoju, jūs pažiūrėjau, žiūriu akurat, žinai, įjungti, nu. Nu, vat, žinai, neturi būti to. Turi būti, ir čia irgi reikia auklėti savo moterį. Reikia, ir jinai turi auklėti, bet jinai turi tą suprast, kad jinai auklė turi ugdyti tą, vat, moteriškumą perduoti. Į ką tai negalima sakyti, pasakysiu tau, tu nejautrus. Nu, ką tau reiškia tai? Tu, aš nežinau, aš žinai, tai aš iki žiomės, kur, kame, kaip man dabar būtų jautru, verkti, ką? Nesuprantu, nu, turi kažkaip, vat, žinai. O jei sakai, tu nekonkreti. Ką, kodėl nekonkretyti? Ką aš darau? Žinai, nu, turim būti gražiai. Todėl tas pareto gerai. Ketvirtas. Tu pasakyk, ką nors. Aš tik priimti atsakomybę. Arba tada, ko neturėtų, tad nepriimti atsakomybę, arba ieškoti kaltų. Vyriausybė, klimatas, vat, mokesčiai, super. Mama nepaliko palikimo. Labai tinka tokiam ketvirtam, jo, labai. Nes gyvenimas pasikeičia iš karto, kai supranti, kad viskas nuo tavęs priklauso. Kad... Būtent. Kam tu čia esi? O tu vyras. Žinau, šitą klausimą aš labai bijočiau netgi taip garsiai jį pasakyti arba užduoti tą klausimą kažkam. Bet jeigu kažkas dabar sėdi depresijoje ir paklaus to, kam tu iš vis čia atsiradai? Aš manau, kad gali varyti dar gilesnę depresiją. Nes iš tikrųjų, aš net nežinau, kam aš atsiradau. Wow. Žinai, tu atsiradai tam, kad čia sėdėt, ta prasme, ir tą maigėt? Nu taip, bet matai, tu tą klausimą nemeti į veidą iki šlapio skudurą, žinai, kaip sako, galima su meilė paklausti, taip. Galima, žinai, toks, žinai, o, metėjo, jo, o tu sakai, ar tu kad nors galvoji, kam tu išėsi žmogus žiūrėti, tu sakai, pagalvok, tu vyras, tai jau kaip vyras esi čia, tu jau pradedi jam, žinai, nu, atidari duris, atidarai ir sakai, davai, galvok toliau. Jis aišku gali negalvoti, žinai, bet tu sakai, nu, kaip vyras, jo, kaip vyras, ar tu kaip moteris čia? Ne, nu, aš vyras, tau pasičiapinėja, žinai, nu, vyra. O, jau sveikinu, jau supratai, kad atėjai čia kaip vyras. Aleluja. Dabar toliau kas dar vyras? Pradeda galvoti, jis suskatinėte, sužadinė, žinai, per klausimus, mokėkite tą daryti, žinai, sakau, nu, kaip vyras žmonos. O, aleluja, jau prasideda rolės gyvenime. Toliau, nu, kaip tėtis, kolega, žmogus kaip homo sapiensas, ne, pilietis. Ten, ir jisai pradeda tas, o, palauk, tai aš čia, aš turiu rolių? O kaip tu jas vykdai? O, blemba, prastai, kaip vyras, skundžiuosi,
kaip tėtis neišklauso vaiko, kaip sūnus negerbi mamos, kaip kolega ten šmeižiuje su žakiu, o koks turėtum būti, nu kaip tu manai, koks turėtum būti, nu pliniam, turėčiau būti kietas, kečiausias, geriausias. Ir tu, žinai, tada žmogus pradeda mąstyti, palauk, o tai kaip čia padaryti? O, jo, čia da metodika. Tada knygos, seminarai, video, žinai, mokytojai, mentoriai, jau tada tu aplinka, jau prasideda technologijos. Bet padėti žmogų galima tik tai užduodamus klausimus, o ne duodant atsakymus. Jo, yra instrumentai tokie, aš nežinau, iš tikrųjų, kaip dirba psichologai, žinai, nu, nežinau, čia aš taip galbūt, nes nelendu čia jų duona, bet aš tokius sistemus sukūręs. Tai pirmas dalykas, žmogus turi tokį, žinai, turinį viduj. Turinį. Tas turinys įvairus. Jeigu tu nori kažką suprast, kartais reikia kažką ištraukti, tai yra atsisakyti kažko, žinai, nu tai būna. Tai yra geriausia, kai žmogus ateina ir ten nu, problemų, tu pasadini, sakai, nu pasakok, išlaisvink turi. Taip. Tai psichologų naudoja, bet jie neina toliau. Nu jie daro tai panašiai, žinai, bet nu, ir būna, kad nu išsipasakoja, ten pasako 2-3 metus, jam išlaisvė ir jis eina, žinai. Kiti eina, kur psichoanalitikai, ne, pavyzdžiui, eina toliau. Jie jau leidžia užduot klausimą sau, užduoda klausimą. Žmogus ką daro, kadangi pas jį išlaisvėjo, jis užduoda klausimą, tai tas klausimas, jis pradeda generuoti jame energiją, jis pradeda galvoti. O kai galvoji, reikia turėti energijos galvoti. Nu, žinai, kai tu nieko nenori, ne? Taip. Jo, ir kai išlaisvėja tam tinka aplinka ar taip toliau, žinai, tu duodi klausimą, kur tu eini, geriausia tavo įvykiai, kaip tu manai, kur tavo talentas, tokios žinai, jis pradeda generuoja, žinai, jam susigeneruoja tas energijos, jis atsakinė, tada tu jau gali kaip ir jam kažką patarti. Žinai, pasakyti, tokia kaip trys etapai, žinai. Pradžiu jis išsituština, nu, tai gerai prasme, ne, kad jisai išsipasakoja, paskui tu pradedi generuoti jame energiją ir tada nukreipia kažkur. Žinai, kad jis pats susindatakė, susidiko, bliamba, jūs man padėjot, o, geras. Nu, tai aišku, galvoju, mildėsi, kad tai nepasibaigtų po 2 valandų. Taip. Žinai, grįž, ką čia, kur čia buvai, ką čia pripasako, darbą nori keist, o kas mokesčius mokės, ką čia išsigalvoji, tu matėjai va laikraščiai rašo, tėlikas rodo, prisimeni kaimyną iš viršaus. A, tai ką šito pripasako? Vadimas? O, atsirado čia. Taip. Žinokit, gali atrašyti apie mus taip. Mes atlaikysim. Mūsų misija tokia. Žiūrėk, nu jau penktas, tai aš sakyčiau, neturi pamiršti savo vaikų. Dažnai, žinai, mes, nu okei, ne mes, aš neturiu kol kas vaikų, bet dažnas atvejs, kai vyras pasineria stačia galvą į verslą, į pinigus, į karjerą, į dar kažkur, galbūt į sportą ir kažką, ir pamiršta vaikus, ir op, 6 metai, 10 metų, 12. Ir tada prasideda, berniukas augo be tėvo, kodėl jis toks, su tėvu santykiai pašlyja. Su tėvu ir taip vis, turbūt pas visus, būtent berniukų ir tėvo santykiai yra labai sudėtingi visada, žinai, pas man iki šiol sudėtingi. Nu, bet kai pamiršta, tai aš manau, kad ten dar sudėtingiau viskas. Taip, taip. Nu, matai, čia vėl toks, žinai, aš taip man, nu, aš visiškai sutinku, bet man plačiau, žinai, visada nepamiršta ateities. Nes mes susikūčiam rutiną, mokesčiai visur reikia ir mes pamirštam ateitį, kur mes einam. Ir kai tu pradėti galvoti, kas bus ten, kai man 5 ir vaikų bus 25, apie ką aš su jo kalbėsiu? Ką šiandien pasakot, aš daug dirbau, dabar, vat, kad tu ką? Ką gerai mokini? Ką? Ir vat, reikia gal, kas bus tada? Ir kai spaliu, kad aš noriu, kad mane suprastų, kad pakeliu, aš noriu nueiti kelią, taip, vat, nu, žinai, ateitį nepamiršti. Tai vat jo, ateities nepamirš, bet čia toks turbūt, žinai, jis irgi labai platus, bet iš esmės, nes daug kas paklausė, nu jie negalvo, sakau, nėra kada galvoti. Bet sakau, nu tu ateisi ten, kur ateina visi, kurie negalvoja. Čia kaip iš tos pozicijos, žinai, kur, žinai, jeigu tu darai tą, ką visi, tu turėsi tą rezultatą, kaip turi visi. Ir man tas yra keista, kodėl kiti tiki, kad jam pavyks. Tai tugi nedarai nieko ypatingo. Žinai. Nei daugiau, nei protingiau. Jo, tu tiesiog, jo, nu ten eini univerą. Ir gausiu gerą darbą, pavyzdžiui. O kas gavo gerą darbą pagal specialybę? Nu, tu irgi darai klausimus tos, ne? Nu, kas mokinasi? Ten, o kas eis dirbti pagal tai, ką mokinasi specialybė? Niekas. Tai ką jūs ten darot? Nu, tai reikia, nu, 4 metai, čiu. Nu, čiu. O su, apie 4 metus svazdoji? Kiek tu užsiėmė tą veiklą? Vat 4 metus, 5 metus, kaip tik. Vat kai tik su studijas. 14, irgi maždaug startavai. Taip, 14. Nu, tai aš irgi 14, susidoji kosmosas. A dabar mes mokintume su tam universitete. Nu, tai turėtume būtume daug išgėrę alaus, su merginom daug, nu, jeigu nebūtume vedę, ne? Nu, nebūtume vedę tikrai universitete, nu, triekauja, žinai. Ir mes tokie, ir būtų labai fainai, bet išeitame dabar tokie sėdim, žinai, nu, supranti. Ir, žinai, nu, taip. Tesk. Aš labai norėjau tokią temą pasakyti, aš apie ją galvojau.
Ir tai labai, manau, kad tai labai aktualu vyram, nors moterim galbūt, bet moteris, nu, tiesiog aš manau, kad jis tobulės, nes jo mažiau reikia šis dirbti su savimi. Jums reikia tik būti moterim viskas. Viskas susidėlios, nes jos lankščios, psichika lanksti, jos prisitaiko. Ir dėja, čia moterim, žinai, prisitaiko prie blogo vyro ir prie nerealaus gero. Ir nežinau, kur sunkiau. Kartais būna prie nelaus ten, sunkiau negu prie to. Nu, kur jaučiu ten, nepertiklių, nieko nėra. Ir dar neklausimas, ar tai nelengviau negu ten, žinai. Nu. Bet aš kokį noriu dalyką tokį perspėti vyrus visus. Prisimink, kai mes ten kalbėjom, čia kavą gėrėm ir aš sakau, ai, ne, mes pasirašėm ir sakau, žmonės nesikeičia. Ir tu sakai, ne, žmonės keičia, aš labai pasikeičiau. Ir tu įdomiai tėmą, jo pakalbėti, kad jau aš manau. Tai užėkite, koks dalykas įdomus. Čia mano tokia, žinai, psichoanalizė. Daugelis žmonių ir savęs taip pat. Mes gimstam švarus. Ir mes esam gavę tą kūną, kur mūsų smegenys. Žėvė, visi tie protai, reptiloidiniai, visi, žinai, liaukos, viskas yra suformuota genetiškai. Ir dėka to mes, vieni geriau supranta skaičius, geriau kiti suprasta kažką, taip yra. Toliau mus pradeda formuoti, čia jau, kaip sakant, jau, dotybė. Čia jau, taip yra, kaip yra. Toliau yra aplinka, kuri mus formuoja. Lopšelis, darželis, mokykla, universitetas, kiemo draugai, tėvai, giminės, kur mes atsirandam. Bet jinai formuoja nesuvokdama mūsų kaip tokių, ne, jinai nemoka, nėra aplinkos, kuri išreikštų ten žmogaus talentą, yra kažkai nėra tokių testų, kaip aš sukūręs testus, kaip atpažinti save, pavyzdžiui, ne, nes, man tu aš kuriu savo viską, tu irgi savo darai, tu sakai, tau linksma, blemba, tai įdomu, ir aš irgi viską savo darau savo, nes man tas pravertė, aš einu, progresuoju, tai paskui pradėjo dalintis. Ir tavo, ir mums ką daro? Mūsgi neišvalo mūsų, neišreiškia, mūsų krauna, tu privalai tą, daryk tą, būk toksai, tu ten geras, tu blogas, klausyk, mokytų, ir mūsų įtikina taip. Ir mes ateiname tokį pasaulį, kur mes savęs ne to tikro net nežinom, nepažįstam. Mūsų viskas užgošta, mūsų viskas uždaužyta, užlaužyta, ten viskas skiepita. Užkoduota ten nerealiai. Ir mes mokam du dalykus. Mes mokam paklusti. Tai yra, pasakyk, ką padaryti. Ką čia pudrina smegenis? Pasakykite, ką padaryti. Aš dažnai susiduriu su tom. Tai yra, pirmas, mes mokam paklausti ir antras, baisiausias dalykas, ko mes nemokam, mąstyti. Nors, aišku, žmogui, kai pasakai, susipyksta, aš visada mąstau. Sakau, ne. Tu naudojasi prisiminimus, kad atsakyti arba sprendimus priimti. O reikia analizuoti. Tau pasako, žemė plokščia. Ha, briedas. Tai čia tu mąstai? Ar tu tiesiog tikėjai, kad ten apvali? Nu, gal keturkampą. Tai jeigu tu mastai, tu analizuoji, o kodėl jūs taip manot? Bet 99 procentai sakys, kaip tu briedas? O kodėl? Kiek kartų tu suklydai, sakau? Tūkstančius kartų. Ir dabar tu vėl tikras, kad tu žinai. O jeigu jis masto, jis taip susimasto. O kitas, ai, bet čia negali būti. Jis nemasto. Čia nemastantis žmogus, kuris o taip atsako. Tai va du dalykai, įsivaizduoji. Tai yra mes išmokom paklus, mes sakom, pasakyk, ką padaryti. Pasakyk, ir aš padarysiu. Aš nežinau, tiesiog, kaip vaikas, žinai, galima, negalima, žinai, mąstyk, nežinau, jau jis jau formuoja jį tokį, vat, ir va tas, kad mąstyti, žinai, ir tai labai sunku nulaužti, nes tai susiję dalykai, pranantai, nes kad tu paklūsti, tau nereikia mąstyti, pranantai, o jeigu tu nemoki mąstyti, tu ieškai, kur tau pasakys, ką daryti, ir tu įtikiai, tau sakys, rusas puola, viskas, ten suformuosim tą naują kartą ir puolsis ir jisai, eis, šnipų matys, taip toliau, nes jis jam tai pasakė. Jis nemasto, kur, kaip atpažinti, identifikuoti, kaip tas polimas pasireiškia, realiai patikrinti, jam pasako ir jis tiki. Nes, ten kažkas sakys, taip lengviau gyventi, bet, aš nekalbu apie tai, kam aš pateisiu, neieškau. Ir tai yra du dalykai. Ir noriu duoti tokį instrumentą vieną, žinai, kaipgi pradėti save keisti. Pirmas dalykas, ką turi suprasti apie save, ir čia tiesiog susijęs su mūsų tema, kad prisižiūri Instagramą, YouTube, Ferrari, jūs turi suprasti, kas jūs esat. Jeigu jūsų psichotipas, prigimtis yra, tarkim, ten verslininkas, niekada neįkite į kitokią veiklą, nes jūs kentėsit. Kentėsit, nekursit, nebus ten kažko dar. Tas verslininkas taip skamba, toks daugiau aš kaip vadinu organizatorius, jisai ten padaro, duk, žinai, šila žopai, žinai. Bet jeigu pasirinkti už stalo ir ten kažką daryti, jisai, jam nerealiai, depresniakas. Yra kitų, kurie gali mesti, taip, ir žinai, žmonė, o žmonėm užpudrinu smegenis, kad kiekvienas gali būti bet kom. Taip. Taip, tu gali ir moteriam būti pasidaryti operacijas, bet ar tu būsi moteris? Tu nebūsi moteris, čia briedas. Ir va čia yra, ir kitiem kažkodų net abydna, jie, pavyzdžiui, jeigu jam prifantazuoja, kad taip ir verslininkas yra kietai, jam pasakai, tu esi geras specialistas.
geras specialistas. Ir aš galiu duoti ten, žinau, šimtus pavyzdžių, kur specialistų tai yra inžinierius, tai yra stomatologas, tai yra... Santechnikas, suvirintojas, tai yra kirpėjas, tai yra direktorius, tai yra vadybininkas, tai yra specialistai. Ir jie, tarkim, imam Steve Ballmerį, kur gulė, dirba 20 metų su Geisu. Jo turtas yra 22 miliardai. Jis buvo tik dirikas, direktorius. Ir jį dabar Uberis kviečiasi ir sako, teikit pas mus, gausit akcijų. Sako, ką dar siūlot? Siūlom dar 200 milijonų dolerių jums, kad jūs perėdumėt pas mus. Vienkartinį išmoką. Šiaip, nes jūs geras vadovas. Vadovas, specialistas, jisai nėra organizatorius, jis nėra kurėjas. Jis specialistas dabar. Tai jeigu tu supranti, kad tavo prigimtis sėdėt skaičio daryti, būk ten, auk per ten. Pas mus ką, tai žinai, dirbdamas neuždirbsi, reikia daryti verslą, biznį. Pataiko, tris kartus nusivylė, viskas. Ir jisai paskui nepipaigus patemti, aplinka nesuinteresuota. Nesuinteresuota niekas, kad, nu žinot kaip būna, nu žmonės savęs nesupranta, tai ką padės. Būna atvirkščiai, būna kas nors, pavyzdžiui, nu kūrybiškas, pavyzdžiui, ne. Arba, nu aš skaitau, kad yra trys psichotipai, sakykime, toks kurėjas išradėjas, nu žinai, toks crazy, ten sugalvoja, bet jis nemokės nei parduoti, nei tai susimatizuoti, nei sukurti. Bet jis, nu, at kurėjas, jis prigalvoja ir, o, paskui yra tas organizatorius verslininkas, kuris sugeba kurėją, specialistus, sujungia, nu va, dirbkit. Žinai, viskas, bet jis sugeba. Nu tai vat kūrė verslus. Ir yra tas inžinierius, specialistas, kuris duok ką padaryti. Ir jis padarė, padarė kitai, padarė šustris, o, super. Ir suzduokite, dabar jūs susimaišė. Ir jūs nežinot. O dažniausiai visi susimaišė. Aš nežinau, kodėl. Kodėl mes nenorim būti savimi. Nes mes tiek atpratom būti savimi, kad mes jau dabar, žinai, jau tau sako, tau kas tinka, nu, pagal tavo psichiką, ne, nesam, taigi tau idealiai. Ir aš daug matau ateityje dar sužalotų žmonių, idėja net kai kurie net ir bankinasi pas mane. Ne, bet ašgi būsiu verslininku. Kodėl? Ką tu darai? Kiek tau metų? Ką tu veiki ir kas tau galinasi? Koks tavo talentas? Nu, bet talentai ugdami, nu, tas frazės. Palauk, tu pirmas dalykas man pasakoji, tai aš tai šis dirbu su tom. Žinai, tu atinėjai pas mane mokintis. Ir būna taip, ir aš matau, nu tu negali. Ir ką padaryt su jais vadimai? Aš jam pasakysiu griežtai, taip nesidaro. Aš negaliu sakyti uždrausti, žinai, arba ten blogą pranašystę dažnai. Tu idiotas ten. Ir žmogus, jisai kaisiais, ne to kelių, 5 metus, grįžt atgal negalės, gyvenimą išvaistys, nusivylis, nu, bus depresija. Bus kiam, bus nepavykę ten 2-3 verslai, jau atgal grįžt negalės, nes, nu, žinai, pasikeičia. Laisvė, žinai, jinai netaip suvokiama, žinai, laisvė. Laisvė, nu, turi būti vidinė, o pas mus ta, žinai, pompuoja, kad laisvė yra išoriai. Gali draugauti su ko nori, berniukų mergaitė, gali pasirinkti lytį, gali ten, žinai, išorį laisvę. O laisvė ne išorinė. Išorinės nėra, yra sistema, yra pasaulyje. Tu jau tiesi viduj. Viduj. Viduj yra laisvė. Aš laisvės pasirinkti, ką nori. Ką nori, bet ne ten, kad pasirinkimas didelis. Supermarketas, didelis pasirinkimas, bet yra išorinė laisvė. O yra vidinė, o vidinės neturi niekas. Jis ateina ir suformuotai. Kodėl tu valgai šitą? Tai skanu. Kam tu ten darai tą? Nu, tai visi daro. Taip. Per teliką rodyt. Jo, mačiau šitą kartą. Gerai, dar kažką, žinai. Taip. Kodėl tu? Nu tai kaip? Jis neturi. Duok man 2 užduotis. Ne man, o žiūrovams. Užduotis numeris 1, namų darbas. Čia yra vyro grupė. Šitas video bus vienintelis, kuris pasirodys YouTube. Visi kiti, kuriuos darysim su kitais pašnekovais, bus jau uždarojotai grupiai. Duok užduotį būtent vyrams, ką jie dabar padaryt turėtų, kad būtų laimingesni. Mes orientuojamės tik tai į nelaimingus. Nesamingi turbūt nežiūrės ir bent jau iki pat galo, iki ten kiek, beveik 2 valandas, nedatems turbūt. Nelaimingiems vyrams užduotis. Namų darbas, iki, sakykim, sekti. Nelaimingiems tiems, kurie nori keistis, bet nežino taip, kaip, net turbūt taip. Nes kai ten... Nu čia reikia suokti, kad jeigu esi nelaimingas, tai reikia keistis kažką. Tu čia jau default. Jo, nu čia, žinai, čia reikia instrumentą duoti, nes tai pasakyti patarimą tokį nesiskūs, daryk, nu ką daryk. Ne, instrumentą, jo. Kad faktiškai greitai. Nu tai pirmas turbūt, žinai, iš karto šiandien dabar reikia bandyti daryti vyriškus darbus, tai yra suskatinti, sužadinti savo vyriškumą, tai yra į boksą nuėkite treniruotę, nors ir 1-2, tiesiog ten tai guli išmalo jums snukį, žinai, nuėkite tiesiog kai draugais, kurie ten tokie, ten mušeikos, nežinau, ką nors, nu tokia, kad ta vyriškumą, ta gyvuliška energija, pasijausit labai gerai, nes, nu, chaosas pradžioje bus, bet energijos bus. Nuėjai ten kažkur, nu nežinau, varžybos nuėkite kokio ten, žinai, ten, žinai, kokios nors, nežinau, kas čia pas mus vyksta žiauriausia, koks tas uždaras ringas, koks ten dar būna. Ten nuėkit, pamatysit, kad, žinai, balėjinsit ten, uau, žinai, o, šeinik, o, čia, vat, pajusit tą, kokia jūs galit būti. O galios gali būti, oho, kiek energijos gali būti. Tai toks pirmas, žinai. Žiūrėkit, kažko vyriško, pabūkit tarp didelios
Jo, vyrų, tarp vyrų, žinai, bus baisų, kažkas gal jaunas, kažkas silnas, gal kitas, nežinau, bio bokso, gal groja su smuiku, jam baisų, bet nueik, tiesiog nueik, nu čia yra instrumentas, nueik ir pabūk toj terpiai, terpiai. Yra tokia, yra labai geras metodas, vadinasi, rauginto agurkus laikas. Nu visi žinot, ne, jeigu raugintų agurko čia daryti, paimt šviežią agurką, įdėti ir uždaryti, tai rytoj bus koks agurkas raugintas. Taip. Tai va čia ta terpė jūs pakeis. Aišku, dabar galima būtų plačiai, tada kitaip, aš nenoriu ten mušti ten snukių, aš tik kaip principas. Iš karto įdomių sėkmingų vyrų tu rytoj nesurasi. Jo, rytoj nesurasi, be šansų, nežiūrėsi. Jo, tiesiog, bet tu eik, pažiūrėk savim, kas ateis, ką nori daryti, grįši, viską čia darysiu. Visio, reklamą paleisiu, ten puslapį sukursiu, ką nors ten padarysiu, ne, nupirksiu koinių dėžę, perskalbiu LT, pardavinį, okei. Okay. Paskui kitą, nu eina, praeina dvi dienos, energiją vežižu. Jo, vėl daryk. Kol nereikės to. Nu, pradžiai dietos laikais sunku, o po to norma tampa, ne? Į sporto salę eini skauda, bet po to, o, ir kai neini, jo paskui bloga. Atvirkščiai. Nu, ir antras, turit surasti, dirbti kasdieną su tikslais ir niekada, niekada neversi savęs daryti, kas nepatinka, bet būtinai surasti tai, kas veža. Čia svarbiausia paleisti protą. Nežinau, tarakonai, ten bus daugybė tarakonų, jūsų sėkmė, va, ta laimė, energija, bus daug labai tokia eilė tarakonų. Ir visi taip kaip eini, jie taip šnybžo. Ta nepavyks, nesisvajok, jau bandėjai. Nesąmonė, niekam čia neįmanoma, prisisvaigi, prisisvajoja, ten pavydės, ten kritikos, nekes, sužlūksi. Ir jie tau visą, ir tu, kiek tu praeis, tarkim, nu, norėčiau ten turėti, nežinau, ten plovyklą automobilių. O, bet taigi čia pinigų, ir va, tai čia tarakonai, čia ne jūs. Čia jūsų vat, tie visi, kas jums nuo vaikystės dėjo visus tos. Imt tarakoną, imt tarakoną. Tu nevykėlis, tu mažas, tu gimiai kaime, tu mažas ūgis, akis netos spalvos, tu nebaigėjai aukštojo, tu neturi pinigų, tu augai su mama, nu, žinai, ir dėjo. Ir tai tarakonai gyvena. Jie ten, sėdėk, skūskis, ten kažką. Jie taip, o, gerai. Ir todėl reikia surasti tokią viziją, tikslą tą. Nekalbėsiu apie globaliai pakeis, kaip aš įgarsinau, pavyzdžiui, net ten tokius tikslus, globalius, ten 100 metų, kad aš čia mažai papasakojau, bet aš su to dirbau ne vienus metus, tai netėjo taip, kad, nu, gerai, nu, pagalvosiu. Bet principas toksai. Pradėjau kažko mažo. Taip, taip, paprasčiausiai, kokias būtų svajonių darbas, kokia būtų svajonių moteris, koks būtų svajonių automobilis, dabar, nereikia, Rolls Royce'as, nu, klausyk, su truliku važinėjai, nu, būna tokie, ne, žinai, vop, pas ten tokie mokinė, aukyvė, buvau kažkaip ir netėjo, sakau, nu, rašyk tikslus, ko nori, nu, rašo. iPhone'o naujo, MacBook'o ir lėktuvo. Ne. Pasakau, to prasme, kokio lėktuvo? Nu, lėktuvo. Kokio lėktuvo? Aš galvoju, nu, gal kokį tą, o apie tą moteris, turis vaikus, turi fainą, nes paskui pati pradėjo mokinti žmonės. Sako, nu, lėktuvo, sako, reaktyvinio, taip pat to tikro, kur ten 9 vietos. Nu, jo, o kiek jis kainuoja, sako, tu žinai? Nu, jo, ten, sako, nu, 500 milijonai startas. Nu, taip. A to nesueina, sako, telefonas ir lėktuvo. O tai ką? Tik jis sakė, reikia tikslus, sako, bet tau, jeigu tau problema kompą nupirkti, nu tau tikslas, kompas, nu žinai, nu studentui, žinai, jaunam, nu aišku, bet, nu čia, ten žinai, ir nu tai, galvo, blem, gal tu teisius čia biškį nesueina, sako, nu ačiū dievų, nesinchronizuojasi, ir tu pastatai savo pasąmonėj per didelį tikslą, o pasąmonė supranta, kad neįmanoma, jinai blokot pradė. Todėl, ką aš sakau, reikia daryti, nu tiesiog, nu, vat, žinai, supakoti ir padaryti. Ir todėl darykite tai, kas jūsų dabar vat, yra to plotmėjai, žinai, nu, vat, noriu ten, žinau, BMW, ten, žinau, o tai grupė mačiau ten BMW trečiukus, ten klausė apie 7 dizelį, tai yra realios mašinos, realiai, vat, tiem vyram ir viskas ok. Ir man dabar ateiti ten, įdėti nuotrauką su mašina. Paragaukit pergalės to skonio, taip, ne? Pajauskit taip, šiek tiek, būtent. Po to kelsit. Būtent, o ne tai, kad, žinai, dabar irgi ateiti, įdėti ten, žinai, jo, iš karto įdėti, ir tau savo BMW, žinai, ar mano žypa, žinai, ir galvos, dieve mano, tai aš niekada tu nepasieksiu. Tu nupirktą trečiuką ten, iš 5 štukas, už 3, pasiskolink iš draugelių po štuką, žinai, nupirk, važiūk, nu, kitai, tu iš galiu, tai yra ten, op aukščiau, žinai, mergina, neturiu draugę, tai susiras, bet kokią, nu, eik. Pradėk bendraut bent. Tai, bet kur negėda, kur, ai, man čia nepatinka, tai eik su ta, kur nepatinka, tu pajėgų su ją pakalbėti. Kol tu ten, oi, noriu ten kokio nors ten žvaigždžių iš Instagramo, žinai, tai. Nu, tai palauk, tai dauksi. Tai vat, paskui koks nors ten, žinai, nu nežinau, noriu ten kostimą, bet noriu buvau Hugo Boss ir ten 700 kainuoja. Nu tai palauk, nu eik kur nors, nu kur jie ten, nežinau, H&M ar kur nors ten jo, ir nusipirk ten už 105, pavyzdžiui. Ne, bet nenoriu, vat čia tas yra durnystė, ką mes vat tokie suprantinti, pripudrinti ir mums atrodo, a taigi yra algoritmai, sistema.
žiūrėkite, visi turbūt vyrai turi teisės ten. Jums gi nedavė iškart mašinos ir važiuok. Jums sako, teorija, skaito ten. Nors jau daug kas mokėjo vairuoti, nu žinai, bernai. Jau mokėjo kito, skaito tą neįdomią teoriją. Paskui sako, ten kokie pedalai, ten vairas, ten klasiai. Nu tikriausiai, aš nežinau, senai labai laikiau ties teisės. Žinai, paskui ten aikšteliai. Tai va taip pat visą tą su jumis elgėsi. Ir tai yra geriausia, tada jūs nesusižalosit. O pas mus būna, žinai, persiskolina, dar ką nors padaro. Dėl to aš nemėgstu motyvaciją, žinai. Ypač tos, kuris, kai tu motyvuoji šiaip judėk, gerai, bet kai sako, rizikuok, parduok viską, investuok, čia tu, oi, tu čia prisiėmė atsakomybę. Žinai, nu, tu pagalvok. O tu būsi galtas. Nu, tai aišku būsi. Tu pasakai. Taip, taip, taip. O tu sakai, nu, varyk, daryk, bet, nu, jau tu pats galvok. Klausyk, nu ir paskutinė užduotis. Nu, aš tave varysiu dabar kampą, nu, davai. Bet taip yra. Pas tai yra daug įvairiausių kursų, seminarų. Padovanok, ką nors mano žiūrovams. Vienam. Ir kad jisai komentaruose kažkokią tai užduotį turėtų atlikti. Kažką pakomentuot. Mhm. O kad būtų vyrų aktualu. Geras. Čia aš turiu daug. An kiek didelį pas mane, žinai, yra ten. Nuo valandos iki 4 mėnesių, 6. Svarbu. O vyrui, kuris yra nepatenkintas, bet jau žino, kad nori keisti. O kas jam būtų geriausia? Manau, tada, žinai, kaip yra. Geriausia aš tada taip padarysi, žinai, kokie dalykai. Kaip manai, du variantus taip matau, kad galima. Tai arba su tikslais, taip. Arba pakilki naują lygį, kitą lygį. Kaip manai, kuris geriau? Pasirinks. Okay. O, davai. Išrinksim nugalėtojai, po to susieksi su juo ir jisai išsirinks. Jo, jie galingi, tai yra kaip į kitą lygį pakiltam, principai patys, žinai, kaip kilt. Arba, o kaip dirbti su tikslais. Nes yra kaip jūs formuoti ir vizualizuoti, ten yra nu daug labai technologijų, kaip mes, kur mes formuoti per didelį, pasąmonė blokuoja, tu tada neįvykia, nusivyli, o realiai reikia teisingai daryti, žinai, nu taip pat ir vaikus auklė, žinai. Įkišo kažkur, nu, pažinai tą situaciją. Nu, čia begalinė tėma. Nu ir tada, tam, kad nugalėt šitame konkurse, reikia parašyti komentaruose, tegu parašo savo vertybės. Ot ne tas primestinės, kaip sakė, bet tas tikrasias vertybės, tris vertybės. Ot ko nori, mes išvardėjom savasias penkias, jisai tegul išvardė tris ir mes po to išrinksim vieną. Jo, labai geras. Ir jisai galės išsirinkti vieną iš dviejų. Tikrųjų, taip. Ačiū tau, Eugenijau, už laiką, ne paskutinį kartą tikrai susitikom. Ja. Draugai, komentuokit, rašykit ir taip. Tikiuosi, kad padėsim bent vienam žmogui. Taip, ačiū Vadimai. Tos trys, jo, labai gerai vertybės ir tas naujas vertybės, kurias galbūt mes su Vadimu kalbėdami padėjom jums dabar sukurti. Parašykite taip. Tas vat, ateities, ką norėsite. Ar pažino save. Jo, nebuvusias, o dabartinės, vat, naujai. Ir tada gausiu dovanų. Ačiū tada visiems, ačiū Vadimai.